Dėkuoju už tai, kad dalyvaujate, prisijungėte prie mūsų šios diskusijos. Diskusija yra pašvesta švietimo ateičiai. Europos parlamente mes labai daug diskutuojam dabar, kokia turėtų būti Europa. Turėtų startuoti neužilgo konferencija dėl Europos ateities, kuri galbūt kaip tokia vyks beveik 2 metus ir diskutuosim, kaip ji turėtų atrodyti, kokios čia mūsų tos vertybės labai svarbios. Ir mūsų socialistų demokratų frakcijoje mes labai keliam 2 klausimus. Viena tai yra socialinis ramstis, socialinė gerovė, viešosios prieinamos paslaugos. Ir antra, švietimas, edukacija, kuri išvirsta skaitmenizacija ateities. Be visų kitų dalykų, kuriuos mes ten kalbam, diskutuojam, kaip turėtų būti, labai aišku, kad tai bus didelis toks informacinis, technologinis proveržis. Ir kaip mums čia visiems į jį suspėti tie, kurie šiandien naudojamės technologijom, bet turbūt dar svarbiau, kaip bus pasirengus to ateities iššūkiam mūsų jaunoji karta. Ar kiekvienas Europos Sąjungos pilietis turės vienodas galimybės įgyti žinias, būti išsilavinęs ir kokiu būdu tą išsilavinimą žinias jis gali įgyti. Daugelio mūsų socialdemokratų nuomonę, tai turėtų būti užtikrinta viešųjų paslaugų pagalba. Ir todėl, kaip naujoji Lietuvos Respublikos vyriausybė pateikė savo vyriausybės programą, kurioje galima gana aiškiai skaityti, kad dalinis viešųjų paslaugų privatizavimas apims ir sveikatos priežiūros, ir socialinės, ir švietimo paslaugas. Visai tą pateikta po gana tokiu gražiu apvalkalu, kad visiems bus sudarytos vienodos sąlygos. Bet mūsų gyvenimiška patirtis rodo, kad iš tikrųjų vienodos sąlygos dažniausiai viešasias paslaugas teikiant privačiom institucijom yra turimos omeny tik tai privačių institucijų prieimas prie viešųjų finansų. Bet nėra tų atsakomybių, kurios turi viešasias paslaugas teikiančios įstaigos, valstybinės, savivaldybių, kurios yra apribotos, kurios yra įpareigojimai tom institucijom. Ir turbūt vieni pagrindinių to apribojimų tai yra arba reikalavimų, kad nebūtų teikiant viešasias paslaugas segregacijos, kad nebūtų finansinio atskirtinumo, kad negalėtų į tas paslaugas įsigyti. Na, o privačiam sektoriui dažniausiai mes matome labai aiškų selektyvumą. Egzaminai, geriausių prieimimas ir dar vienas kartelį susimokėjimas už tas paslaugas. Ir dažnu atveju tų privačių institucijų organizavimas netgi kaip viešoji įstaiga, o kaip pelno siekianti įstaiga. Mes netaip seniai čia išgirdom apie net ne kelių, 14 milijonų pelnus vienos švietimo paslaugas teikiančios grupės. Tai tikrai to, man atrodo, niekaip negalim sutikti. Aš turiu savo labai asmeninę patirtį. Savo jauniausią sūnų apie 91 metus taip pat išleido tokią šiek tiek viešąją įstaigą su primokėjimu. Ir mano sūnui ir visai jo klasei
buvo pasiūlyta išsiskirstyti galiausiai, nes kiti tėveliai negalėjo sumokėti už mokslą ir tų vaikučių klasėje liko tik tai 6, man atrodo, ar 8 ir mokykla sakė, kad jie neapsimoka turėti tą klasę. Tada klasės draugai jie perėjo į viešąją, nepaslaptis dabar, Daukanto gimnaziją, sėkmingai pabaigė ir toliau dirbo. Tai vat štai yra kur pavyzdys. Ir tą, ką mes nagrinėjom Europos Sąjungoje, mes matom, kad didžiausi pasiekimai, kuriuos mes, arba geriausi pasiekimai švietimo srityje, dažniausiai yra skandinavijos valstybėse, kur tas visuotinumas yra užtikrinamas. Todėl šiandien norėjome padiskutuoti, atsiremdami į jūsų žinias, jūsų patirtį ir į tą vyriausybės programą. Švietimo privatizavimas ir elitizmas. Ir kaip išvengti galimų neigiamų pasekmių. Todėl dar kartą visiems labai ačiū ir Rimantai žodis toliau moderuoti mūsų diskusiją tau, prašau. Ačiū labai, Juozai, ačiū už gražų žodį ir labą dieną, mėlėjai bičiuliai, labą dieną, kolegos. Šiandien kalbėsim apie tikrai labai svarbią temą. Kalbėsime apie švietimo santykį su visuomenė, sakysime, ar tai švietimas yra visuotinė gėrybė, ar už pinigus perkama gėrybė ir iš tikrųjų ieškosim išeitų. Kaip galima pasiekti aukšto švietimo kokybę, o vis dėlto nemenkinant švietimo prieinamumo. Jeigu taip pasižiūrėtume bendrąją prasme, tai švietimas visada turi spręsti tokį uždavinį, kur reikia surasti dermę tarp švietimo prieinamumo, kurį užtikrina ir geras tinklas, ir įvairios mokymo priemonės, įvairios programos, atvežimo į mokyklą ir panašiai. Turi taip pat būti labai aukšta kokybė. Tai visi norim, kad mūsų vaikai baigę mokyklą įgytų gerą starto galimybę ir galėtų studijuoti aukštosiose mokyklose, profesinėse mokyklose, kolegijose ir įgyti savo būtimą profesiją ir rastų savo gyvenimo kelią. Bet valstybės finansai, žinoma, yra neberibiai ir sistema turi būti efektyvi ir veiksminga. Ir yra tarsi trys tokie svarbus poliai, ant kurių įremiasi visas švietimas. Kaip pasiekti, kad, sakykime, būtų ir gera kokybė, ir užtikrintas prieinamumas, ir taip pat galimybė, na, kažkokiu būdu optimaliai išplėsti švietimą. Na, pagal finansavimo rodiklį Lietuva dabar jau nebesiekia 5% bendro vidaus produkto. Ir atrodo pats paprasčiausias uždavinys, jis buvo prašomas ir įvairių partijų susitarimų projektuose, ir dėl ko mokytojų profsąjungos labai agitavo, tai yra pasiekti didesnį finansavimo lygį skaičiuojant nuo BVP. Tai yra vienas sprendimo būdas, žinoma, tačiau jeigu sistema nebus veiksminga, jeigu nebus efektyvi, tie pinigai iš tikrųjų gali likti, nu, neduoti tokio teigiamo reikalingo efekto, kurio nori. Dabartinė vyriausybė iškėlė labai aiškų kokybės parametrą ir jau pirmieji žingsniai, kuriuos dabar ėmė daryti vyriausybė aukštajame moksle, tai būtent jie kalbėjo apie studijų kainų padidinimą, krepšelio kainų padidinimą, tuo argumentuodami, kad pagerės kokybė. Tačiau čia pat lazda atsisuko kita pusė, todėl kad pakėlų studijų kainą, pakilo visiems privatiem, už savo lėšą studijuojantiems studentams, ir lygiai taip pat kaina pakelta iš savų pinigų, tai yra iš tų pinigų, kurie yra švietimo sistemoje, sumažinus priėmimą, būtinąjį priėmimą 2021 metais. Tai paprastas pavyzdys, kaip primityviai sprendžiant problemą, norint gero pakelti kokybę, dėja nueita tokių paprasčiausių kelių ir prieinamumas nėra užtikrinamas.
Juozas akcentavo elitinės mokyklas ir mes tą matome tiesiog atvirai visose miestuose ir didžiuosiuose miestuose veikia keletas tokių elitinių mokyklų, kurias patekti labai sunku. Žinoma, ten vyksta visiškai aiškiai matoma mokinių atranka, sakykime, per atrodytų skaidrės sistemą stojamuosius egzaminus, bet jūs man pasakykite, kokia gali būti atrankos sistema į pradinę mokyklą. Kad iš tikrųjų tie visi vaikai yra na, dar tokie, kurie dar tai startuoja to mokymo sistemoje. Ir ar čia jau reikės samdyti korepetitorius, kad parengti vaiką įstoti į gerą pradinę mokyklą. Na, iš tikrųjų, atrodytų, kad tai yra nonsensas. Bet tokie dalykai pas mus vyksta. Ir tai mokyklos yra tiesiog segreguojamos, jos atsiskiria, veikia, žinoma, ir tam tikra reitingų sistema, visi taip pat pasižiūri, o koks tas mano mokyklos reitingas, kodėl tai prastai atrodo. Ir mes žinome daug mokyklų, kurios buvo visiškai neblogos ir gavo tą gimnazijos statusą, buvo, taip sakant, išgrynintos kabutėse. Tačiau po to, kai aplink visos pasirinkinėjo vaikus, na, jų reitingai nukrito. Normalu, nes jie turi susirinkti tos aplinkos vaikus ir bandyti išgyventi. Štai ir neišsprendžiama ta kokybės problema, kartu, aišku, sumažėjo ir prieinamumas. Prieš 20-mečius, jeigu tai pasižiūrėti, Europoje buvo gana didelis stebuklas, kad Suomija, kuri atrodytų neskiria labai daug finansų švietimui, ne taip kaip, tarkim, Norvegai arba Danai, kurie žymiai labiau finansuoja švietimą, tai parodė labai gerus rezultatus tarptautiniuose švietimo kokybės tyrimuose, tokie yra PISA tyrimai, taip pat neblogai atrodė ir TIMSO tyrimuose, taip toliau Lietuva juose dalyvauja. Ir štai po 10 metų į tą aktyvių ir inovatyvių šalių tarpą įsipaišė ir mūsų kaimynė Estija. Ir Estijos fenomenas iš tikrųjų turėtų mus labai stebinti, nes mes, Lietuva ir Estija, turėjome vienodą starto galimybę. Tačiau Estija žymiai toliau nuo mūsų nužengė ir žymiai geriau atrodo tarptautinės švietimo kokybos tyrimuose, tuo tarpu pas mus. Na, geriau mažiau, po truputį ta sistema lyg atrodytų ir gerėja, bet jokių didelių proveržių nėra. Aišku, yra blogai, kad mes pačių tų priežasčių nesugebam išanalizuoti. Jau čia metodologiniai dalykai yra, apie kurios atskirai galima būtų diskutuoti, kodėl tai. Bet šiandien tai nėra diskusijos subjektas. Mūsų tikslas iš tikrųjų yra, galbūt net ir nerasti šiandieninio tokio sprendimo, kaip galima įspręsti tą paradigmą kokybės, veiksmingumo ir prieinamumo. Tačiau galbūt diskusijose galėsime kažkiek priartėti prie tam tikrų veiksmų, kurias galėtume padaryti arba pasiūlyti alternatyviai naujai vyriausybei, kurių reikėtų imtis, sprendžiant pirmiausia kokybės problemą, bet nepamirštant ir mums labai svarbios prieinamumo temos. Nes prieinamumas, ypatingai jeigu mes kalbėsim ne apie formalų švietimą, o neformalų švietimą, iš esmės jau tampa didžiulė problema. Ir tai be abejo veda į visuomenę segregaciją ir prastesnės starto galimybės vaikams tolesnėje jų karjeroje. Išklausysime keletą pranešimų. Tai profesorė Giedrė Kvieskienė, jos pagrindinis pranešimas, taip pat daktaras docentas Liutauras Bučinskas, mūsų bičiulis, taip pat pranešimą 10 minučių padarys ir Alfonsas Brazas, kuris irgi taip pat domėjo šitą švietimo finansavimo problemą. Na ir užbaigs mūsų pranešimus profesorė, habilituota daktarė Vilija Targamadzė. Tai mūsų švietimo žiedas partijos ir žinoma, mūsų visi pagrindiniai protai. Po pranešimų paliktos kelios minutės užduoti klausimus. Labai prašyčiau, kad visi norintys
paklausti pranešėjo, parašytų į pokalbių langą, į čatą tą vadinamą, savo vardą ir tiesiog būtų tam tikra eilė. Na, tie, kas pirmieji spės, tai žinoma, jie turės galimybę paklausti. Bet nenusiminkite, po visų šitų pranešimų dar turėsim apie 20 minučių jau diskusijai, pasisakymams. Todėl prašyčiau, kad jūs irgi į pokalbių langą įrašytumėt, kad jūs norite pasisakyti, diskutuoti vienu ar kitų klausimų, jau po visų pranešimų, išklausius pranešimus, ir jums tokia galimybė bus suteikta. Tai tikrai linkiu gero šiandien darbo konferencijoje. Manau, kad tikrai mes visi išklausę pranešimų, padiskutavę, rasime įvairių įdomių, dar patiems nežinomų sprendimų. Ir aš tikiuosi, kad tikrai šiandieninė popietė bus labai labai prasminga. Ir ačiū bičiuliui Juozui už galimybę mums visiems švietimiečiams čia susėsti prie bendro stalo, kad ir virtualiai, ir padiskutuoti taip mums visiems aktualią temą. Tai šiandien, tai dabar suteiksiu žodį profesoriai Giedrei Kvieskienei, jos pranešimo tema nevyriausybinių privačių švietimo įstaigų finansavimą. Ačiū, nematau, ar jūs matote mano pranešimą? Kol kas nematote. Parašyta, kad jūs pradedate juo dalintis. Oho, bet kodėl jis man padarė pauzę? Kaip ir. Pabandysiu dar kartą, atsiprašau. Dėl studijų kitą kartą buvau įsijungęs. Su technologijom taip ir būna visada. Nesuprantu, kodėl jis man. Gal galite tada įkelti, Algirdai, mano pranešimą, kad aš čia netrukdyčiau jūsų, aš tada pabandysiu pagal skaidres ir paprašysiu, kad perkeltumėt. Algirdai, galite. Neblogai sekėsi pačioje pradžioje. Taip, va, tai viskas buvo, bet kažkaip dabar užstrigo. Nu, dar kartą pabandysiu. Ne, rodo, kad pauzė ir nežinau, kodėl. Liktai buvo visos, gal atėmėt man tas teises. Dalintis, tai čia nežinau. Edmundai, įdėkit mano pranešimą, kad aš galėčiau pradėti kalbėti ir netrukdyčiau. Taip, sprendžiame tą problemą. Tai tiesiog prašau, Edmundo, kad įkeltumėt pranešimą ir aš tada galėsiu komentuoti pagal skaidrės, o dabar tiesiog dėkoju bičiuliu ir kolegų už pakvietimą padaryti tą pranešimą jums ir aišku, kam jeigu ne, ne nesiseka man vis dėlto. Edmundai, galite įkelti pranešimą? Jau tą, aš stengiuosi daryti. Aha, ačiū. Opa. Taip, ir padarykit didelį. Ar aš čia galiu? Aš nevaldau, ne. Tai padarykit didelį ekraną. Ačiū labai. Tai, pratesdama Juozo ir Rimanto komentarus apie lygio starto galimybės, tai aš manau, kad tikrai tik socialdemokratai ir kairioji pakraipa mūsų politinių partijų gali užtikrinti tikrai ir dalinimąsi ir. Oho, čia nežinau, kas man rodo, jau čia labai daug pasirinkimų. Edmundai, prašau pagalbos, aš ne. Aha, taip. Todėl aš klausiu, ar galima tinklaveikla švietime. Ir aš manau, kad tinklaveikloje, holistiniai prieigoje ir pasitikėjimų grįstoji partnerystėje, kurią gali ir turėtų kaip tik užtikrinti ir labai remti socialdemokratai, gali būti mūsų pagrindiniai sprendimai. Kokia situacija yra šiandien sekanti skaidrė? Tai mes galime. Kita skaidrė. Tai mes galime pasižiūrėti paskutinius faktus iš kontrolės komiteto darytos ataskaitos, kuri rodo, kiek šiandien mokosi mokinių. Matom, kad apie 1000 mokyklų sumažėjo per pastaruosius kelis metus. Matom, kad nors kaip ir rodo, kad lėšų daugėja, tačiau faktiškai net 6 kartus skiriasi finansavimas. Matome, kad sumažėjo, kad labai sumažėjo ne 66% iki mokyklinių įstaigų neturi elementariausio švietimo paslaugos, nėra pavėžėjimai iki mokyklos, ką jau kalbėti apie kitą pagalbą. Ir ypatingai COVID
laikotarpiu sekantį skaidrę. Matome, kad nors pasaulis jungtinių tautų pastangomis šiemet trečią kartą minėjo švietimo dieną, tačiau Lietuvoje iš viso nebuvo akcentuojama ir galima sakyti, kad jūsų konferencija tai yra tokia pirmoji ir ryškesnis balsas nagrinėjantis švietimą. Ir labai sveikinu, kad ne pirmą kartą jūs koncentruojatės į švietimo sistemas, tačiau kad stebint jūsų politinė įtaka, tai nesimato, kad pas jūs švietimas yra prioritetas visuomeniai. Ir prieš rinkimus matėm, kad labiausiai švietimą deklaravo kaip tik liberalai, antroji liberalų grupė Aušrinės vadovaujama, nors realiam gyvenime jie orientuojasi visai kitas vertybės. Sekanti skaidrė. Nevyriausybinės organizacijos, aš manau, kad jomis irgi jūs turite remtis, nes jos skatina pasitikėjimą ir pilietinę iniciatyvą piliečių dalyvavimą. Ir tai yra akcentuojama mūsų įstatyme. Tai yra, reiškia, pakankamai aiškiai apibrėžta. Ir strateginiuose valstybės dokumentuose, kuriuos rengiant dalyvavo ir Rimantas, ir Juozas, atsimenate, kad iki 20 metų įteisinote, įtvirtinote, kad nepriklausomiam paslaugų steigėjams numatyta perduoti 15% savivaldybių teikiamų viešųjų paslaugų. Tačiau tas neįvyko, tai stringa, o švietimo srityje iš viso perduota vos keli procentai paslaugų ir čia jokia tinklaveikla nevyksta. Sekanti skaidrė. Tikrai labai nukentėjo per švietimą, per karantininį laikotarpį visas švietimas, bet ypatingai neformalus švietimas, ką ir akcentavo Juozas ir Rimantas. Nes matote, tyrimas paskutinis 2000 metais demonstruotas rodo, kad tas neformalaus ugdymo krepšelis nors ir buvo nežymus, bet vis tiek jis leido aprėpti pakankamai daug savivaldybių. O jeigu pasižiūrėsim per karantiną, praktiškai daugelis mūsų vaikų neteko prieigos net prie elementarių neformalaus švietimo paslaugų. Ir aš aišku, tai mes dar pamatysim ateityje, tai bet pablogino jų ir sveikatą, ir pozityvę socializaciją. Ir aišku, nepadėjo nei socialinio kapitalo didinimui, nei bendradarbiavimo didinimui. Sekanti skaidrė. Ir ko švietime mums trūksta, bet trūksta aišku ne tik švietime, bet visuose sektoriuose, tai pozityvaus požiūrio į klientą, į mokinį, į tėvų bendradarbiavimą ir įtraukimą į švietimo sistemą daugiau dalininkų ir partnerių. Nes tik per pozityvius eksperimentus švietime, ką dėje daro dažniausiai, aš greičiau diskutuoti ir paskui grįšim dar prie to, ir privačios kai kurios organizacijos, kurios sukurtos dažniausiai VŠI pagrindų, tai yra dalyvaujant pilietiniai iniciatyvai, pasiekiama geresnė įtrauktis, nes ten yra daugiau bendradarbiavimo, daugiau pozicionavimo, unikalumo, savo išskirimo ir holistinio mokymosi. Ir todėl, sekantį skaidrę, deja, mes turime sutikti, kad visuotinė žmogaus teisų deklaracija ir jos 26 straipsnio pirmasis skirsnis, kad kiekvienas vaikas turi teisę į mokslą, kad kiekvienas turi teisę į lygias galimybės ar lygias starto galimybės, ką Rimantas akcentavo, pas mus nėra vykdomas nei pradinėme, nei pagrindinėme, o jo labiau aukštajame moksle, nes visi šitie vaikai ir jaunuoliai, ypač esantį socialinį atskirtį, patiria tam tikrus trikdžius arba tiesiog negali pretenduoti lygias galimybės. Sekanti skaidrė. Ką mums reikia daryti ir tai pastebi ne tik Lietuvos, bet mokslininkai ir praktikai, mokyklų vadovai, bet ir viso pasaulio švietėjai, kad per pandemiją ypač padidėjo mokyklos nelankimas, susilpnėjo motivacija. Nu ir apie švietimo kokybę labai kritiškai nusiteikia didelė dalis mokytojų. Matyti, jūs sekate diskusiją socialiniuose tinkluose. Man tenka bendradarbiauti ir keliant mokytojų kvalifikaciją ir dalyvaujant bendruomenių, švietimo bendruomenių susitikimuose. Parodė, kad tie pažadai ir praeitos vyriausybės, na, matysim, ką padarys šioje srityje
šitą vyriausybę, kad vaikų skurdas ir socialinė atskirtis nedidėja, nemažėja, bet didėja, kad tie pažadai, kad visi vaikai turės lygias galimybės prie interneto prieigos ar kokybiškos darbo vietos buvo neišpildyti. Ir mūsų šalis, kaip ir dauguma pasaulio pažangių šalių, dėja tuos vaikus, kurie gyvena prastesnėse gyvenimo sąlygose, pastūmė dar į didesnę atskirtį. Aišku, taip pat labai sunkiai sekasi mūsų mokyklose ir čia inovatyvesnis, sakyčiau, kai kurios viešosios įstaigos ir privačios, didindami įtraukti ir didindami vaikų įvairovę mokyklose. Nors, aišku, turime visokių pavyzdžių ir turime labai gerų mokyklų, kurios užtikrina pilną įtraukti, tačiau žemi mokymosi pasiekimai rodo, kad nėra dar gerai mūsų karalystėje, o kad tie žemi pasiekimai nėra matomi, kaip koreliuoja biudžetinių mokyklų, mokyklų finansuojimų iš biudžeto ir nevyriausybinių ar viešųjų įstaigų pažangos rezultatai, tai turime nepakankamą stebėsenos sistemą, kuri, sakysim, pirmą kartą tik tais praeitais metais mes turėjom verslo žinių tokį net tyrimą, o tiesiog išvardinimą mokyklų, kiek kas už ką ima metinį mokestį. Sekantį skaidrę. Na ir vėl miniu tą tarptautinę švietimo dieną, kuri pas mus niekaip nebuvo paminėta ir kad pirmiausiai, aišku, prioritetas švietimo darbuotojų ir mokyklos prioritetas, mokytojo prestižo didinimas, nors buvo įrašytas į dokumentus ir į mūsų siekius, bet praktiškai jis nebuvo įvykdytas. Sekanti skaidrė, kurią irgi prašysiu parodyti, pradeda ir aš jūs nekomentuosiu, bet čia matome skaičius, tikrai skaičiai yra privačių mokyklų skaičiai, mokestis už metus yra įspūdingas, brangiausia čia tarptautinė bakalaureato mokykla, nemažiau Vilniaus tarptautinė mokykla ir skaičiai sviruoja nuo 3000 iki 600. Čia galite praleisti ir kitas skaidres, paskui jūs gausite medžiagą, galėsit pasidomėti. Ir aišku, kad tai sekančią skaidrę parodykite ir dar sekančią, nes čia visur tiesiog išvardintos tos mokyklos, kurios viešam susipažinimui buvo prieinamos. Tai va matot, kad pigiausia viešoji įstaiga Pranciškonų gimnazija, kuri už metus ima 60 eurų, ar Kauno Jono Pauliaus gimnazija, kuri renka 100 eurų mokestį, o kitos mokyklos koreliuoja tarp 3 iki 9 tūkstančių. Tai aišku, tikrai nesudaro galimybių tolygiam startui ar galimybių pretenduoti net vidutinės pajamas gaunančiom šeimom iš tas mokyklas. Iš kitos pusės aš linkėčiau socialdemokratam pažiūrėti kūrybiškai iš tos problemos sprendimą ir raginti iš tas mokyklas steigti socialinės stipendijas ar vietas tiem vaikam, kurie gyvena prie šitos mokyklos, sudaryti jiem galimybės pakliūti už užsidirbtas tų lėšų pajamas. Aišku, čia, bet atitinkamai, jau sakau, yra labai skirtingos ir pajamos, ir lėšos renkamos iš šeimų yra labai skirtingos. Iš kitos pusės negalime nuneikti jų pasiekimų. Pavyzdžiui, Melkio mokykla yra tipiška, sakysim, jūsų turėtų būti remiama ir analizuojama mokykla, įsteigta vienos ekonomikos profesorės, jungianti bendruomenę, kurianti bendruomenę apie ją ir puikiai integruojanti įvairių sutrikimų turinčius vaikus. Arba Guliverio akademija, kuri įkurta ilgamečio Stephen Lee, ilgamečio Australijos švietimo stratego, kuri puikiausiai susidoroja su autistinį sindromą turinčių vaikų integracija ir jos patirtis turėtų būti platinama ir jie turėtų būti dalinamasi, bet aišku ir privačios mokyklos, taip pat kaip ir mūsų visos kitos mokyklos dar šiandien dieną yra pakankamai uždaros. Kita problema norėčiau paminėti dar sekantį skaidrę. Kompetencijas, dėl kurių yra susitarta, bet kaip matot, susitarta tik 2000 balandžio antrai dienai dėl pagrindinių kompetencijų, į kurias turi būti orientuojamasi keliant kompetencijas mokytojams, bet rėmimo sistema ir lėšos
mokytojų kvalifikacijai yra nepakankamos, jos išbarstomos po įvairias irgi privačias ir kitas organizacijas, net universitetiniai centrai dėl tų lėšų turi konkuruoti, mokytojai labai suinteresuoti, labiau suinteresuoti, sakysim, kvalifikaciją keliančiom išvykom arba vienadieniais seminarais, o ne tai seminarais, kurie teiktų kvalifikaciją. Aišku, sekantis skaidrė. Šiandien dienai ministerija jau startavo kelis kvalifikacinius seminarus. Paskutinė buvo DNR, buvo TES, dabar vyksta trišalių sutarčių inicijuota pagalba mokytojams, kuri sudaro galimybę veltui įgyti antrąją pedagoginę kvalifikaciją. Tačiau irgi procesas yra pakankamai sudėtingas. Kiekvienas mokytojas turi pasirašyti trišalę sutartį, kiekviena mokykla turi įsipareigoti tą sutartį ir mokytojo darbo vietą išlaikyti 2 metus pretendentui baigus studijas. Tačiau vis tiek turim skatinti, kad būtų investuojama daugiau į mokyklų atidarymą, saugų atidarymą. Aš manau, kad čia jūs pasirinksite teisingą poziciją, tačiau kartu išlaikant spartesnį mokytojų pasiskiepijimą ir spartesnį saugumo priemonių apmokymą ir pasiruošimą tom mokyklom atidaryti. Ir aišku, šiuo laikotarpiu ypatingai reikalinga parama tiek mokyklom, tiek dienos centram, kuriuos irgi reikėtų atidaryti, nes jie galėtų užtikrinti didesnę pagalbą tiek vaikams, tiek jų šeimoms. Ir taip pat man nesuprantama, kodėl lygiagrečiai neatidaromos kultūros įstaigos, kurios galėtų tapti parama ir partneriais visoms, tiek privačioms, tiek biudžetinėm mokyklom, nes turi didelius plotus, turi puikias edukacinės programas, tačiau net nei vieni, nei kiti neturi didelio poreikio bendradarbiauti. Taigi reikėtų skatinti valstybę, kad kaip tik privatus sektorius daugiau investuotų į vaikų ir jaunimo įgūdžių ugdymą, daugiau prisidėtų prie kvalifikacijos gerinimo. Sutinku, kad labai turim savo įsikelti didelę uždavinį sumažinti skaitmeninę atskirti, dėl kurios trečdalis, kaip minėjau, tiek Lietuvos, tiek pasaulio panašios tendencijos vaikų patiria atskirti. Ir sekantį skaidrę. Ir aišku, visų mūsų siekis, kad visos mūsų mokyklos, o mano tai siekis, kad jos taptų ne tik inovatyvios ir atviros ir bendradarbiaujančios, bet kad jos taptų lyderės visam pasaulyje. Sekantį skaidrę. Tačiau šiandien dėja mes matom, kad Legatum instituto tyrimo duomenimis mes šiemet esam 34 vietoj. Aišku, galime džiaugtis, kad nuo 2010 metų pakilom reitinge 6 vietom. Ir aišku, va čia Rimantui pritariu, kad 25 esame vertinant švietimo rezultatus, nu, tai, sakysim, nėra tai blogai, bet nėra ir labai gerai. Tačiau tai, kad mes esam sveikatos rytyje 87 vietoj patvirtino ir pandemijos rezultatai, o tai, kad esam socialiniam kapitale, kuris parodo, kaip mes mokam bendradarbiauti, kaip mes mokam dalinti savo patirtimi, savanoriauti, kiek mes esam empatiški, tai yra skandalingo į vienoj paskutinių 156 vietoj sekantį skaidrį. Ir tarp savo kaimynų tikrai taip mes atrodom neypatingai blizgančiai ir estai yra už mūsų aukščiau, bet čia rodom pirmąjį dešimtuką. Tai matot, Danija, kuri tiek į mus daug investavo pirmaisiais nepriklausomybės metais, net man su viena iš nevyriausybinių organizacijų Lietuvos demokratiškumo ugdymo kolegija pavyko išvežti Danijos demokratinio fondo dėka per 2000 mokytojų į Danijos mokyklų stažuotes. Norvegija pastaraisiais metais pakankamai daug investuoja į mus, tačiau va, Danija ir Norvegija yra pirmoje antroje vietoje pagal socialinį kapitalą, o mes matome, kad nelabai daug pasimokėme, esame
156 vietoj. Matau, kad mano laikas baigėsi, tai gal tiesiog iš karto rodykit skaidrės ir aš po sakinį pasakysiu. Taip, tai čia šitoje skaidrėje matom, kaip mes esame PISOS rezultatų dėka ir sekantis skaidrė parodys BPO rezultatus. Irgi mes esame, nu, sakysim, vidurinėje vietoje, bet ne tarp lyderių ir ne tarp mūsų kaimynų. Ir todėl turim siekti darnumą, aišku, gerai, kad buvo įvestas etatinio mokytojo finansavimo modelis, bet tai, kad 30% tik mokytojų gauna pilną etatą, tai yra skandalas. Sekantis skaidrė. Išlieka didelis atotrūkis tarp kaimo ir miesto, tačiau žiūrim, kai žiūrim į kvalifikaciją, matom, kad tiek kaime, tiek mieste tik ekspertai skiriasi 6 kartus, o kita kvalifikacija yra pakankama. Sekantis skaidrė rodo, kad mes tikrai kaimo vietovėje, nepaisant, kad turi mokytojus kvalifikuotus, bet esam pabaigoje tarp trūkumų likvidavimo ir todėl siekiant įtraukaus, tolygaus ir kokybiško švietimo turim nusistatyti aiškias taisyklės ir ačiū Vilijai už tą bandymą labai energingą sudaryti tarp partijų susitarimą dėl švietimo, gal jis bus galų galiai įgyvendintas, tačiau matėm, kiek trukdžių buvo ir kaip patys lyderiai buvo nuo to proceso nušalinti. Taigi, aš tiesiog linkėčiau socialdemokratam tikrai su visa pagarba, ką jūs padarėte, bet skatinti labiau, kad kuo greičiau būtų pasirašytas susitarimas, kad kuo greičiau visos mūsų mokyklos taptų inovatyviom ir atvirom. Ir tam yra svarbiausia įtraukti į priėmimo įgyvendinimą pilietinės visuomenės atstovus ir kitas suinteresuotas šalis. Pavyzdžiui, Prancūzija, kiekvienos mokyklos taryboje dalyvauja vietinės tarybos, politinės tarybos atstovai. Aišku, kad į visas viešasias, ką daro, jau pradėjo daryti ir privačios mokyklos į valdymą, į tarybą įtraukti ne tik dalininkus ir steigėjus, bet ir pilietinės visuomenės ir vietinės bendruomenės atstovus. Ir aišku, reguliariai vykdyti ir daryti atvirą stebėseną ir jos rezultatus. Ir privačios, ir viešosios mokyklos turi turėti aiškias taisyklės. Ir aišku, dar aišku būtų idealu, kad pažangos rezultatai būtų susijęjami su mokytojų atlyginimais. Ačiū. Atsiprašau. Ačiū labai, Giedrė. Truputėlį mes daugiau sudėsim laiko, bet tikrai sutikite, kad medžiaga buvo be galo įdomi. Ir dabar buvo klausimas, mačiau ranką kėlė Vytenis Andriukaitis ir taip pat kalbėjo apie konstituciją. Tai Vytenį. Aš norėčiau užduoti klausimus pabaigoj, ne dabar, po visų pranešėjų laikausi grafiko ir po to aplikuoju trumpą pasisakymą. Mano klausimai čia tai yra, prašyčiau visus į tai atkreipti dėmesį. Gerai, visuliai naudokitės taip pat ir pokalbio lango galimybę, nes ten yra net užvirusi šiek tiek diskusija, bet Žana, jūs norėt kažką paklausti apie kvalifikacijos kėlimo sistemą. Aš gal irgi galėčiau visiems vėliau užduoti, nes kadangi jau Vilija Targamadzė man kažką pasakė, mano matot, mačiutė buvo mokytoja geografija pakankamai daug metų ir net tarybiniais laikais buvo taip, kad galima buvo ir mainytis tarp mokyklų ir visur galima buvo važinėti ir kažkaip šitą. Dabar man atrodo, kad tobulinimo programa yra visur ta pati, kaip ir medikai, kaip ir mokytojai, mes dirbam pagal seną kvalifikacijos programą, kuri šiuo metu neatitinka. Ką reikia mokykloms, ką reikia mokytojams, nes galbūt vyresnio amžiaus mokytojams reikėtų tobulėti daugiau online, vesti pamokas, o jaunimas galėtų tiesiog kitus. Tai vat, čia, aišku, labai didelis klausimas ir aš manau, pagalba mokytojai tikrai turi būti. Ačiū. Dėl kvalifikacijos tikrai galėsim padiskutuoti, nes aš irgi savo nuomonių turiu. Tik noriu pasakyti, kad skiriasi nuo medikų, nes medikų kvalifikacija keliama yra universitetiniuose centruose, tuo tarpu pas mus akredituotuose centruose, kurių dabar, kaip žinote, yra daugiau kaip 30. Tai palyginimui, jeigu kaimo ambulatorija gauna akreditaciją, tai profesorius galėtų važiuoti kelti savo sveikatos, bet yra medicinos kvalifikacija, jeigu būtų akreditacija, tokia biologai, aiškiai, kvalifikacija atrodo nonsensas, bet būtent tas yra švietime. Gerai, tai jeigu daugiau Giedrėje neturim klausimų konkrečių, atsilikim diskusijai tada
Ir pereikim prie antrojo mūsų pranešimo apie privačias mokyklas ir darželius. Ir čia bus Liutauras Gudžinskas, pasidalins švedijos tam tikrą patirtimį. Prašau, Liutaurai. Sveiki, gyvi, labai malonu jūs visus matyti ir padiskutuoti bičiulių tarpą tikrai klausimais. Manęs paprašė iš tikrųjų šiek tiek tokio trumpesnio pranešimo ir diskutuodama su Algiu Vaičiuliūnu kažkaip sutarėm, kad visai būtų įdomu pasižiūrėti Švedijos atvejį. Galbūt tikrai ne viską pavyktų mums pritaikyti iš švediško atvejo, ekonomikos lygis skiriasi, kitos sąlygos, bet tas geografinis ekskursas gali šiek tiek padėti suprasti tiek mūsų pačių problemas, tiek taip pat leistų geriau suvokti, su kokiomis pavojais galima susidurti, kai yra einama link švietimo sistemos privatizavimo. Tai kaip ir kiekviena šalis, Švedija nėra ideali šalis, ir turi savų, kaip sakant, tokių toksiškų temų, kur viešoje erdvėje yra labai įvairios nuomonės ir tai yra gana jautru. Tai tų temų Švedijoje yra bent kelios, viena iš jų būtų Švedijos vaidmuo per antrąjį pasaulinį karą. Kita tema matyt būtų, kaip Švedijai sekasi įveikti COVID-o pandemiją. Tai švietimas patenka į panašių toksiškų temų sąrašą, kaip tik atkreipiu dėmesį į Giedrės Kvieskienės pateiktus reitingus, tai kur ten švietimas Lietuvos padėtis ten yra 25, tai Švedijos buvo 6 vieta atrodo, jeigu neklistu, tai pagal delegatus, tai šiek tiek aukščiau negu Lietuvoje, bet lyginant su kitomis šalimis yra gerokai prašiau. Panašiai liudė ir tie, ką Rimantas Vaitkus minėjo, OECD PISA testus, tai Švedija, tie testai buvo 21 amžiaus pačioje pradžioje, tai buvo pakankamai neblogoje dar situacijoje, po to gana smarkiai krito. Ir visą tai yra, nepaisant to, kad Švedija šiaip yra švietimui gana nemažai, virš 6% bendrojo vidaus produkto ir kita vertus valdymo kokybė yra pakankamai nebloga. Tai vienas iš įtariamųjų, kodėl taip yra prastai, yra būtent tam tikros švietimo reformos, kurios buvo atliktos praėjusiam amžyje dar, 9-10-mečio pabaigoje, paskutinio dešimtmečio pradžioje, tai apie 90-91 metus, jas atliko socialdemokratai prieš pat savo kadencijos pabaigą, vėliau jie pralaimėjo tos rinkimus, bet ne dėl švietimo reformų, jie pralaimėjo, žmonėms apskritai jau buvo gal šiek tiek įsipykęs jų valdymas keliasdešimt metų be pertraukos. Tai švedų socialdemokratai iš tikrųjų įgyvendino bent jau tris svarbius dalykus. Vienas dalykas yra decentralizacija, antras dalykas voucherizacija arba lietuviškai galbūt mes turime žodį krepšelizacija, ar ne. Ir kitas dalykas suteikė galimybę į švietimo sistemą įsilieti viešosioms įstaigoms, nevyriausybinėms, įvairių pakraipų ir panašiai. Ir šitas modelis galbūt ilgai įsitvirtino, juos pakeitė konservatoriai dar labiau paskatino tai, o vėliau, kai grįžo socialdemokratai, dar labiau išplėtė šitą modelį. Iš tikrųjų, šiandieną vaikai, apie penktadalį, jeigu ne daugiau, yra lanko privačias mokyklas. Skirtumas, kuris yra svarbus, aš jį norėčiau čia labai aiškiai užakcentuoti, privačių mokyklų finansavimas skiriasi nuo situacijos Lietuvoje tuo, kad privačios mokyklos Švedijoje negali imti mokesčio dar iš tėvų. Pradžioje galėjo šiek tiek, vėliau tas buvo panaikinta. Kitaip tariant, visos išlaidos yra padengiamos valstybės.
Ir šiuo atveju tai yra, na, tarsi skatinamas asmens pasirinkimas, galimybė tėvams pasižiūrėti, iš tikrųjų irgi tas buvo svarbu padaryti, kad galima rengti nepriklausomai nuo geografinės vietos. Čia, aišku, yra šiek tiek ilgesnė istorija, jeigu pažiūrėtume didžiąją Jungtinę karalystę, tai liberalistai, tarkime, net ir Tony Blairo laikais nesijėmė tokių pertvarkų, o štai Švedijos socialdemokratai tai padarė. Tai tarsi atrodytų labiau dešinesni negu Blairo leiboristai. Kodėl taip jie atliko, čia šiek tiek būtų gal ilgiau, aš jau čia matau, jau 5 minutės savo išnaudojau. Jeigu trumpai vienu sakiniu, švedai iš tikrųjų bandė atliepti į kritiką gerovės valstybės atžvilgių. Gerovės valstybė Švedijoje pagrįsta universalizmo principu, visi daugiau panašiai moka, progresyvumas mokestinės sistemos yra gana mažas ir visi iš esmės gauna tokio paties lygio paslaugas. Viskas čia būtų tvarkoje, bet kai kalbame apie švietimą ir kitas tam tikras paslaugas, atsiranda taip, kad ne visi nori to paties paketo ir šiuo atveju vidurinioji klasė nemaža dalis padėjo kelti klausimus, kodėl mes turime mokėti mokesčius ir gauti tai, ko mes nenorime. Tai čia buvo tam tikras interesas, kad visgi praplėsit tą pasirinkimo aidą. Tai rezultatai, kaip minėjau, galų gale švietimo reformų nebuvo labai džiuginantis ir iš tikrųjų iki po šiai dienai vyksta gana rimtos diskusijos. Problema yra ta, kad kaip ir galbūt Lietuvos atveju labai sunku įsiaiškinti priežastis. Kadangi tuo pačiu metu buvo imtasi 5-6 veiksmų kartu, labai sunku pasakyti, kuris iš tų veiksmų kokį poveikį atliko. Ir, na, aišku, galbūt vienas kritikos taikinys yra pačios privačios mokyklos, kad jos sujaukė visą sistemą, kad jos blogai moko vaikus ir panašiai. Šitą kritiką reikėtų atremti, iš tikrųjų, paneigti. Privačių mokyklų pasiekimai Švedijoje nesiskiria arba net yra šiek tiek geresni negu valstybinių mokyklų šitų vaikų. Ir čia problemos ir taip pat tarp savivaldybių galima matyti, kai kuriuose yra vien tik valstybinės, kai turi nemažai privačių, tai vėlgi čia tokių dalykų nėra. Bet kas labiau pagrindo, kokia versija turėtų, tai yra tai, kad atsiradus privačiom mokyklom atsirado erdvės tam tikrai nesąžiningai konkurencijai. Vienas iš tų konkurencijos įrankių yra pažymiai. Švedijos universitetus yra priemama pagal atestatus ir privačios mokyklos pradėjo vilioti vaikus rašydamos gerus pažymus, geresnius negu valstybinėse mokyklos. Atitinkamai valstybinės mokyklos nusprendė nenusileisti ir irgi taip pat pradėjo rašyti aukštesnius pažymus. Atitinkamai tai šiek tiek paveikė visą tą procesą. Dar vienas dalykas atsirado marketingo vaidmuo. Ir tas pasirinkimas galbūt tapo tėvai pradėjo vesti vaikus ne dėl kažkokios realios kokybės, bet dėl geresnio įpakavimo. Ir vėl čia tos, vadinkime, inovacijos atsiradusios iš konkurencijos nebuvo visiškai teigiamas. Dar vienas dalykas, ir čia matyti yra ta diskusija, aš matau Lietuvoje visą tai vyksta, kad tuo pačiu metu keitėsi ir tam tikri mokymo metodai. Tai yra, na, vietoj to tradicinio taip vadinamo kalimo metodo atsirado daugiau to bendrų projektų, skatinamas pačių mokinių, savarankiškumas ir visa kita. Ir kadangi, nepaisant decentralizacijos, Švedijos šita švietimo sistema yra paremta bendromis ugdymo programomis, tai visos šitos naujovės taip pat nugulė į visą bendrą sistemą. Ir čia yra tam tikrų galbūt klausimų, ypatingai jeigu kalbėtume apie matematiką ir panašius
panašius dalykus. Tai šiuo metu iš tikrųjų situacija yra pasitaisiusi ir na, buvo dirbama link griežtesnio reguliavimo. Iš tikrųjų, jeigu einama prie tos krepšelizacijos, kuri tarsi padidina tą pasirinkimą, iš tikrųjų čia tikrai galima galbūt būtų pritarti Giedrei, kad Kriskieniai, kad tikrai yra galbūt įvairių metodų ugdyti ir galima iš tikrųjų tai išbandyti, bet kita vertus labai svarbus yra ir reguliavimas, kaip yra užtikrinama ta tokia vat, sąlyginė konkurencija. Tai jeigu iš tikrųjų mes ir programoje kalbėjome, mes šios Seimo rinkimus mes nežadėjome paneigti ir uždaryti tų privačių mokyklų, mes siūlėme suvienodinti tą finansavimą mokykloms tiek privačioms, tiek viešosioms, tai jeigu būtų einama vienu ar kitu metu tą linkme, tai visgi reikėtų taip pat nepamiršti ir reguliavimą, kad būtų būtų užkardytos tam tikros galimos tokios nesąžiningos konkurencijos apraiškos. Tai mano laikas ir baigėsi. Aš pradėjau apie 41 minutę, kaip tik 11 minučių pasibaigė. Ačiū labai, Liutaurai. Ačiū už tai įdomų pranešimą. Taip pat ir naujo, man tokiam bus. Dabar ar turime klausimų, Liutaurai? Aš pokalbį langę nemačiau, kad čia turiu. Aš jums atbratas norėtų klausyti. Liutaurą, aš vis tik norėsiu tave patikslinti. Aš turiu dokumentus ant stalo. Moderaterna, Karlas Biltas šitą padarė. Jie triukmą kėlė lobizmą ir panašiai nuo 90 iki 92 metų. Socdemų partija tuo metu buvo toks didžiulis pakrikimas. Ir impulsas klausimas, kai buvo. Ir nuo 22 metų, nors OECD ekspertai primintinai sakė, kad negerai jūs bus, negerai nedarykit. Jūsų rezultatai puikus 22 metais. Bet Karlas Biltas ir Moderaterna tą padarė. Ne socialdemokratai, nepaėkite. Aš tada pakomentuosiu. Dokumentaliai galiu įrodyti. Aha, aš pakomentuosiu Alfonso pastabas. Tai iš tikrųjų konservatoriai, kaip jau minėjau, po rinkimų, jie laimėjo, jie įgyveno, įtvirtino ir praplėtė, bet pirmosius sprendimus padarė būtent socialdemokratai. Ir dar kas svarbu, vėliau, kai jie vėl grįžo į valdžią, jie tos sistemos nepakeitė, o ją dar labiau išplėtė ir ją šiuo atveju tarp tiek socialdemokratų, tiek konservatorių egzistuoja konsensusas, kaip ir daugeliu atveju, kad kalbant apie įvairius viešosios politikos klausimus, ten yra konsenso kultūra, čia ne Britanija, kur dažnai va, konservatoriai su liberalistai skalosi, Švedijoje yra tos mažumos vyriausybės ir opozicija dažnai irgi yra įtraukiama į valdymą. Tai šiuo atveju čia tikrai nėra taip, kad Karlui Biltui būtų galima priskirti šitą lyderystę ir atsakomybę. Čia yra rimti straipsniai ir diskusija, kodėl šiuo atveju, pavyzdžiui, šiuo atžvilgiu Švedijos socialdemokratai buvo gyveno tokias kvazi rinkos reformas gerokai griežiau, negu tarkime tie patys liberalistai. Na, prieš keletą metų Litekspo rūmose buvo tokia galinga diskusija, kur buvo įvardintos mūsų siekiai švietimo srityje. Vienas iš jų tos garsusios mokytojų prestižinių profesijoje 25 metais. Ir po to atsekęs pranešimas, kurį skaitė Suomijos profesorius, jis labai aiškiai įvardėjo, kad visos reformos turėtų būti daromos labai labai išlėta. Na, laikantis tokio principu, jeigu gali nedaryti, tai geriau nedaryti. Ta prasme, kad iš tikro švietimo srityje pokyčiai pasimato tik po labai labai ilgo laiko. Tai dar matau, Vytenis pakelęs ranką, nori paklausti, prašau, Vytenis. Taip, aš noriu Rimantai paprašyti tavęs arčiau kalbėti mikrofoną, nes Alfonsas girdėsi geriau, tai būtų gerai, kad balsas būtų toks aiškesnis. Ir antra, mano parašyti čia tą klausimą yra visiems pranešėjams. Labai norėčiau, kad jūs visi susipažintumėt ir kai ateis klausimo eilė, aš paprašysiu jūsų juos pakomentuoti. Ačiū.
Gerai, bandysiu aš tą kaukę nusimti, gal dabar geriau bus. Balsas geresnis, nes atrodo, esam vienodą atstumą prie mikrofono. Tai jeigu daugiau klausimų neturim, tada perikime prie mūsų trečiojo pranešimo. Ir dabar būtent Alfonsas Brazas norėtų pakalbėti apie švietimą kaip viešo privataus intereso santykį. Tai Alfonsai irgi būtų gerai, kad 10 minučių tilptume. Ačiū. Labą dieną. Aš nesu švietimo specialistas, bet aš turiu pedagoginį išsilavinimą fizikai. Diversi buvo būti ir dėstytojas to. Vilniaus universitete ir praktikas netrai. Bet aš pasižiūrėjau dėl organizavimo, mokyklų valdymo ir finansavimo kelius šaltinius. Vienas yra ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros organizacijos kvietimo ekspertų įvairios ataskaitos, tokias kaip Balancing School Choice and Equity, School Choice and School Vouchers, Regulating Publicly Funded Private Schools ir panašios jie 16, 17, 19 metų dokumentai. Labai aiškiai pozicijas dėlioja situacijas. Kitas dokumentas, arčiau Vytenio klausimai, yra Jungtinių tautų ekonominio, socialinio, kultūrinio teisių komisijos 14 metų dokumentas analizė. Tas liečia švedus. Ir yra tokia labai gera organizacija, kur yra kaip profesionalus nepriklausomas konsultantas Europos komisijai. Vadinasi, jinai European Social Policy Network, ESPN. Ir 16 metais 2 ir 19 metais raportas ten viską aiškiai išdėlioja, kad kaip ir kodėl paskui grįšiu prie tų švedų. Kai šnekam apie skandinavus, Skandinavija yra dangus ir žemė. O, arba taip. Rojus ir pragaras. Rojus yra Suomija, pragaras yra Švedija. Nepykit čia grubiai, bet visam pasaulyje šnekama. Švedija ir Čilė yra vienas ir tas pats dabar. Nėra nieko gero. Kritime, rezultatai 30 metų eina tik į dugną. Tik žemyn. Ir tai jo įrodymas. Apie ką mes šnekam? Yra fantastinis dokumentas, aš nurodą idėjau, atsitiktinai radau šią savaitę. Vadinasi, privatization o public investment in education. Privatizacija ar viešos investicijos į švietimą. Parašė Stanfordo universiteto specialaus centro lygių galimybių švietime centras. Stanford centre for opportunity policy in education. Atnuorodas su pačia pradžia čia atrasit idėjas. Paskui ir Frankas Adamsonas pateikė fantastinį dokumentą. Ten juodam baltų parašyta, yra pasaulyje dvi sistemos. Arba yra privatizacija ir rinkos konkurencijos principai, kurie yra elitizmas, kurie orientuota į 5/10 geriausiai besimokančių, nesvarbu, iš kur jie atsirado, mokinių pasiekimus. O 90-95% antram plane. Ir čia Čilė yra istoriškai kritikuota sistema, josios visiškai. Paskui trumpai grįšiu prie jos. Kita sistema yra viešo, investicijos į viešą sistemą švietimo, į mokytojų profesionalizmą, į mokyklų mokymo planų plėtojimą, į tai, kad vaikai besimokydami kartu, turi mokytis kartu ir gavus ir negavus ir turintis negalę irgi, ir jie visi kartu turi turėti gerus pasiekimus. O ne tik tai geriausiai besimokantis dešimtadalis. Interesas visuomenės, viešas interesas, kad mūsų vaikai būtų visi gerai išsilavinę, o ne tik dalis jų. Visi turi būti kokybiškas, turėti galimybę gauti kokybišką švietimo paslaugą, čia yra vietos interesas. Deja, ne vyriausybinių mokyklų yra gerų. Ir privačių. Kai sakom privačios, užsienį yra privačios, kurios pačios savęs finansuoja, nu, pelno siekintų. Ir yra privačios, kaip aš sakai, private schools, publicly financed. Nu, privačios mokyklos viešais pinigais finansuojamas. Jų dalis yra nevyriausybinės, mūsiškai būtų viešos įstaigos. Netgi apie privačias mokyklas, jų interesas, kas sukūrė OAB, tikslas yra pelnas.
Antras yra nauda vartotojams, kurie ten mokosi. Mitas yra lygios galimybė rinktis. Galimybė rinktis yra privatizacijos sinonimas. Visiems sudarykim galimybę rinktis mokyklą. Tai yra mitas. Dėl to, kad nepasiturinčių šeimų vaikai negali rinktis dėl neįperkamumo, nesugeba susimokėti. Ir dėl geografinės lokacijos. Paprastai, kaip taisyklė, privačios ir elitinės mokyklos būna sukurtos turtingųjų arba kvartaluose ir ten, kur turtingieji dominuoja. Biednųjų kvartaluose jų nekuria, nes ten niekas neužmokės. Ir tai yra atstumai problema. Apie tai nekis. Tai privatus interesas yra gauti pelną vieną, antrą reiškia gauti naudą, jei ne pelną. Jei mokykla viešoja, tai tiek teigėjai, tiek klientai, šiuo atveju vaikai, turi naudą, palyginus su visais likusiais. Mūsų visos visuomenės interesas turėti gerai išugdytus vaikus mūsų ateičiai. Viskos. Mes turim rinktis, ko norim. Ir tam raporte Privatization of Public Investment in Education, Stanfordo, kodėl gerai nepriklausomi universitetai. Dėl to, kad OECD yra, nu, turi balansuoti ekspertai. Jie negali kokiai nors valstybėje labai kritiškai būti. O nepriklausomi šneka atvirai. Ir dar profesionalai. Tai jie palygino Švediją ir Suomiją, kas atsitiko per 30 metų. Palygino, kas atsitiko Amerikos, Jungtinės Amerikos valstijose ir Čilėje, palygino su Kanada. Tai yra gerai besimokančių vaikų dalis. Tai vaša reiškia high level. Jisai smunka. Tai yra high level didelis, middle level panašus, low level reiškia tuose, kur yra reiškia privatus sektorius, kur privatės mokyklos tuose šalyse. Didėja vaikų dalis, kurio kokybė mokymosi ir pasiekimai mažėja. Kai nusirbė mūsų privačios mokyklos arba pasiturinčių tėvų, arba ir pasiturinčių ir gabiausius vaikus, tai lieka kiti ir lyginti tas mokyklas tarpusą yra kvaila. Elitinės mokyklas lyginti su lygusiams yra, nu, švelniai pasakius, nesakinga kvaila. Tai pereinant, ką daro, kaip su ta privatizacija? Buvo voucherizacija vyko, nu, kaip užmokėjo, viešom lėšom privatiems. Antra, dereguliacija arba perdavimas, nusisalinimas švietimo ministerijoje nuo reguliavimo perdavimo su teisų savivaldybėms, ypač kas liečia mokyklų mokymo planus. Mokyklų mokymo planai buvo paleisti. Tai va, tas mokyklas daro ką nori. Ir čia ne mano, čia yra Jungtinių Tautų komisijos ekonominio, socialinio ir kultūrinio teisių konvencijai užtikrinti gruodžio mėnesį 14 metais trumpas 5 puslapių raportas apie Čilę. Ten Vytenis tavo balzamas, mano bičiulio ant dušios, ne tik konstitucija, tą konvenciją, kur Lietuva ratifikavo, ten sako labai paprastai, nediskriminuoti. Ir užtikrinti lygias galimybės švietimo srity. Patinka joms ar nepatinka, kiekvienos šalies valdžia turi užtikrinti. Tai interesas viešas su privačiu švietimo srity pjaunasi. Ir pereinu pabaigai, kiek liko minučių, rinai. 2-3 ir baigsiu. Švedijoje vyksta jau 10 metų rimtas diskusijos. Švedų socialdemokratų partija 16 metais, būdama vyriausybėje su kairiaisiais ir žaliaisiais pateikė pasiūlymą maždaug iš trijų dalyvų. Svarbiausias dalykas, kaip riboti pelnus privačiuose mokyklose. Pas juos buvo pateikta, negali viršyti nuo 7% nuo kapitalo. Švietimo komisija valstybinė, inspektoratas, duoda licenzijas, leidimus patikrina ir tik tie, kas turi licenziją, privačios mokyklos turi teisę užsiimti švietimu. Ir gali atimti tą licenziją. Ir ne tik, kad ta licenzija tokia formali, bet jiems kiekvienais metais turėjo
Tai buvo numatyta, kad visas finansinės ataskaitas ir viešų įstaigų ir tų pelno siekiančių mokyklų, pilna finansinė informacija turėjo patekti į Švedų mokyklų inspekciją. Buvo toks siekis tos Demų partijos ir vyriausybės. 14-18 metais Švedijoje vyko didžiuliai debatai. Ir trečias, reiškia, dalykas buvo, kad, atsiprašau, bet pelnas tik tai mokyklos plėtojimai lygios. Reikia ūkdy, mokyklos infrastruktūrą ir kitą plėtotą, nes savo kišenės prisikrauti. Tai tai yra, kaip stabdyti privatų interesą. Kas atsitiko 18 metais Švedai ėjo socdemai su garsiu, čia buvo pagrindiniai dalykai rinkimuose. Kodėl nevykdoma dabar? 19 metais Švedai socdemai, kaip mūsų socdemų anksčiau partija, pasirinko pragmatišką politiką, atsisakė nuo savo principų ir sudarė sudėtingą koaliciją su krikščionim demokratais ir liberalais, kurie pareikalavo šitų dalykų atsisakyti. Kitaip sakant, Švedų socialdemokratų siekė atidedami iki sekančių rinkimų, kurie vyks 22 metais. Bet jie neatsisako kitų dalykų. Riboti pelnus. Ir vyksta diskursas pabaigai. Dešinėje sako, kad negalima atimti galimybę pasirinkti mokyklą. Skelbia mifą. Net biednieji neturi galimybių pasirinkti. Ir net vidutiniokai neturi galimybių pasirinkti. Tik turtingieji turi pasirinkti arba įtakingus tėvus turi. Tai antras, reiškia, dalykas yra, kas yra pasakyta, reiškia, kad šitie siekiai konkurencijas prasme, jie blogi dar ir dėl to, kad jie suprimityvėjo, visi vertinimai yra testai. Ne pasiekimai, ne mokinių kompleksinis ugdymas, o tokie primityvūs testai, tuo testų pagrindu darėm reitingą, kad būtų galima konkuruoti. Tai akivaizdus konfliktas tarp viešojo intereso visos visuomenės turėti visus išugdytus vaikus ir interesas privatus gauti pelną arba naudą tiem, kas įstaigas įkūrė ir vaikus tenai, elitas ugdo, arba finansinis elitas, nu, turtingieji, arba įtaką padėti turinti žmonės, jis yra akivaizdus. Ir mes kairėje negalim su tuo taikstytis. Mes jau baigiau. Jau ir principė baigiau. Tai kas norės, aš įdėjau nuorodą Privatization and Public Investment in Education, mano nuomonė, ką man pavyko pamatyti per paskutinį pusmetį, aš daug skaičiau. Tai yra geriausia publikacija, man pakliuvusi akiratį, aš ją asmeniškai Giedrei ir Liliai tikrai nusiusiu, o visi kiti pasieškosit visų čato pačiam viršu, matot, aš įdėjau. Arba gali dar Edmundas iki skaidrę parodyti. Atsiprašau, gal jeigu trukau minutę. Ekspromptu, bet pamėginau akcentus supiliuoti. Gerai, ačiū. Alfonsai, bet yra vienas klausimas, tai galbūt teiginys, tai reiškia, čia toli lange yra toks žanas, tas pastebėjimas, kad privačios mokyklos nėra blogis, o ir valstybinės mokyklos nėra universalus sprendimas. Tai pakomentuokit jūs šitą sakinį. Ne, matot, du sakyti. Mokyklos valdymas tai nėra tas pats, kas šaldytuvų parduotuvės valdymas. Ir rinkos principai negalioja. Bet pas mus, reiškia, kad kodėl jie galioja. Privačios mokyklos išimtis būna. Bet kaip rodo OECD ir jungtinių tautų ir nepriklausomų profesionalų Stanfordo universitete šiuo atveju vadovaujas. Rimtos analizės. Privati švietimo sistema besiriminti konkurenciją rinkos principais, jinai nėra gėdis. Nors išimčių būna. Taip pat, kaip ir viešoje švietimo sistema nėra absoliutus gėris, reiškia visko būna. Bet Suomijos pavyzdys palygino su Švedija, Kanados pavyzdys palygino su Jungtinėm valstybėm ir Čilė parodė, kad per 20 metus viešoji švietimo sistema finansuojama iš viešų pinigų ir kur vaikai turi visi prieimą vienodą ir turtingų ir biednų ir neįtakingų ir įtakingų, jin duoda geresnius rezultatus. Bendras visuomenėje vaikų įsilavinimas yra nepalyginamai geresnis, tą rodo PISA rezultatai.
Ne apie 5 ir 10. Tokių mokyklų kaip Lazdynuose, atsakau, kaip ten buvo, Teofilio palaimintojo, Teofilio, kaip pavardė, Matulaičio. Tai yra išimtis. Labai atsiprašau, palaimintojo Teofiliaus Matulionio. Esu direktorė, tai dėl to labai ginu savo. Labai atsiprašom, reiškia, tos gimnazijos. Tai yra puikia gimnazija, kuri nevyriausybinė mokykla, ne UABAS, ne pelno siekianti, kuri priima negalę turinčius vaikus ir įmų užmokestį labai nedidelis. Ir visiškai to pabaigus, ne veltui Čilė uždraudė imti užmokestį papildomą, pradėjo reguliuoti tas enter fee, reiškia, nu, užmokestį su patekimu į mokyklą, reiškia, tėvų, jis pradėjo reguliuoti ir ne veltui švedai irgi jie nereguliuoti, bet tas nepadeda sugrįžti prie normalios sistemos. Ir to išimtis yra retos išimtis. Deja, retos. Reikia džiaugtis kokia tuzinų mokyklų, bet kitos yra elitinis. Dar blogiau. Licėjai blogai. Kažkiek gali likti. KTU gimnazija blogai ir panašiai. Mums reikia turėti saiką. Mes neturim daryti elitinių mokyklų. Ir patirti 10% vaikų, visi 90 likit, kaip jūs norite. Vaikai turi sėdėti labai gabus ir nelabai gabus kartu. O jeigu negalia turi dar mokytoje padėjęs ir visi kartu turi bendrą pasiekimo lygį turėti aukštesnį, atsiprašau. Tai aš manau, kad tikrai galėsim palikti šitą klausimą diskusijai, labiau, kad čia jau ir pokalbių lange vyksta diskusija dėl to, ar iš tikrųjų tėvų piniginė gali nulemti pasirinkimą. Ir turim ir Vytenio atsakymą. Aš manau, kad tikrai būtų labai gera proga padiskutuoti. Bet noriu pakviesti, paskaityti paskutinį pranešimą šiandien. Tai yra valstybinis ir privatus švietimas bendrojo ugdymo sistemoje metodologinis aspektas. Ir kviečiu profesorę Viliją Targamadzę, kuri įveikė COVID-ą. Dėl to mes labai džiaugiamės, kad šitą pranešimą galėtų perskaityti. Tačiau, Vilija. Sveiki dar kartą. Tai nekartosiu pranešimo temų. Žinot, tikrai klausimų yra daug ir galima būtų kalbėti bendrajame ugdyme ir apie neformalų švietimą ir formalų švietimą ir taip toliau, bet aš norėčiau tiesiog akcentuoti kitus dalykus. Pirma, tai reikėtų metodologinių požiūrių pasižiūrėti, ar iš tiesų bendrojo ugdymo sistema ir šiaip nevalstybinių mokyklų sistema, arba kitaip mes įpratę privačių mokyklų sistema, yra kuriama kaip atskira. Ar ji bus integrali švietimo sistema? Nes dabar toks įspūdis susidaro, kad gali susilipdyti absoliučiai gretutinė sistema. Ir tada mes galim turėti tam tikrų pasekmių. Dabar kur mes dėsim akcentą? Ar mes dėsim akcentą į kvalitį lygios galimybės ar įkvitį? Tai čia yra ne tas pats. Reikėtų prisiminti, kad yra lygios galimybės, mes kalbam apie starto galimybės ir lygiavertės galimybės teisingumo prasme. Ir ugdėme nereikėtų pamiršti to proceso, kai mes kalbam, labai dažnai išmetam procesą. Gali būti starto galimybės vienodos, bet mokyklose gali būti nekokybiškas ugdymas ir tada jau finišo galimybės gali būti visiškai kitokios. Ir tai galėtų turbūt parodyti toks vizualizuotas dalykas, kaip equality ir equity, kuo skiriasi. Ir manau, kad visiems labai aišku, kaip pamatėt paveikslėlį, tas skirtumas. Na ir aš norėčiau dinamiką truputėlį pasakyti valstybinį ir nevalstybinį, iki mokyklinio ugdymo, pavyzdžiui, dinamiką. Valstybinių per 3 metus sumažėjo 7, 5,9, 7, 5,90. Tuo tarpu nevalstybinių išaugo nuo 138 iki 146. Jeigu pasižiūrėsim pagal atskirius tipus, tarkim, pradinės mokyklas, tai vėlgi pradinių mokyklų valstybinių sumažėjo nuo 137 iki 118, o 2 mokyklom padidėjo nuo 21 iki 23. Taip pat jau minėjo labai stiprus pagrindinių mokyklų krytis buvo, bet tai galima suprasti, kad į progimnazijas daug kas persiorientavo. Vėlgi augimas yra nevalstybinio sektoriaus nuo 12, 17, 18 mokslo metais iki 20 dabar.
progimnazijų augimas irgi yra nedaug, 6 progimnazijos paaugo, na, progimnazijos padidėjo valstybinio, tai iš pagrindinių mokyklų. Jeigu žiūrėtumėm gimnazijas, na, gimnazijų nedaug mums sumažėjo per tos 3 metų ir nedaug padidėjo ir nevalstybiniam sektoriui. Bet čia reikėtų vėlgi apsispręsti, ar mes galvojam, kad privačios mokyklos yra blogis ir jų neturėtų būti, ar privačios mokyklos gali būti kaip tam tikras ir skatulys, jeigu teisingai galima suvaldyti, tai galėtų būti ir skatulys, nes jeigu mes galvojam apie personalizavimą, tai iš tikrųjų yra privačių mokyklų, kurios labai gražiai personalizavimo idėją įgyvendina ir tai yra, pavyzdžiui, Max Bauerio idėja forvardo mokykloje ir taip toliau. Bet kokybės požiūriu aš negaliu pasakyti, kurios yra kokybiškiau veikiančios, kurios ne, nes su vertinimu tai yra problemos, nes paprasčiausiai privačios mokyklos nebuvo ir arba labai menkai yra vertinamos. Dabar dar pamastymui. Na, mes galvojam, kiekgi galvoja apie universitetą, studijas universitete kaime. Lietuvoj, pasižiūrėkim, kaime 35,1% tik tai, o mieste 61,1%. Reiškia, mes matom labai didelę atskirtį. Ir iš tikrųjų reikia žiūrėti, kaip padėti mokykloms. Ne kalti su tais reitingais. Ne taip, mes turime mesti gelbėjimo ratus mokykloms, nežlugdyti jų, o padėti, kad jos kiltų. Ir aš šitam kontekste noriu atkreipti dėmesį į vieną man labai svarbų dalyką, kurį aš užgirdau 19 metais, kalbėdama Taline su savo kolegomis ir ministerijos žmonės buvo. Jie sako, aš jau paklausiu, kiek jūs turit privačių mokyklų. Jie taip kažkaip susimėtė, sako, tarp 20-30 galbūt yra ten tų privačių institucijų, bet sako, mes nekreipiam dėmesio. Todėl, kad mūsų sektorius stiprėja. Ir kai stiprėja valstybinis sektorius, tai akivaizdu, kad mažės ir privačių mokyklų. Sako, galbūt išliks Montesori, galbūt katalikiška mokykla išliks ir panašiai. Dabar pasižiūrėkime, kokį įsilavinimą turi, jeigu 15-mečių, čia PISA tyrimos duomenis yra Lietuvoj, kaime 27,7 universitetinė, mieste 67,7%. O dabar vėlgi nepasiekė net antrojo bazinio lygio OECD PISA skaitimo teste 18 metais Lietuvoje 42%. Tai yra skandalingas skaičius. Aš jau nekalbu apie aukštesnį lygmenį, bet čia yra ugdymo proceso organizavimo dalykai ir iš tikrųjų ir vadovėliai, ir kitos priemonės, nes jos yra orientuotos į mažesnį lygį. Ir be abejo, tai yra susiję ir su mokytojų kompetencijų ugdymu ir ugdymusi. Dabar apie mokyklų tipus. Mokyklų tipai gali būti įvairūs ir aš galiu pasakyti tą skirstimą pagal Stoll ir Fink. Tai gali būti iniciatyvios mokyklos, klaidžiančios mokyklos, plūdurinčios mokyklos, kovojančios mokyklos ir skęstančios mokyklos. Kokių mes šiandien turim daugiau Lietuvoje valstybinių mokyklų? Aš nežinau. Nes niekas tyrimo nedarė, bet kad tikrai iniciatyvių mokyklų nėra labai daug ir kovojančių mokyklų nėra labai daug, tai mes turbūt sutiksim, ar ne? Tai dabar ką reikia daryti su skęstančiom mokyklom? Ar dirbti pagal tą principą, kad skęstančių gelbėtis pačių reikalas, ar reikia padėti joms? Ir jeigu tai yra beviltiška, tai tada, na, aišku, jos neturėtų likti. Plūdurinčių mes tikrai turim ir klaidžiančių turim, nes iš tikrųjų tos reformos, dalinės visokios reformos, jos tiek išbalansuoja. Jūs pasižiūrėkit, pavyzdžiui, praeitą Seimo kadenciją buvo priimta bendro ugdymo mokyklos skaitos gairės. Priėmė, priemonių planas neparengtas. Geros mokyklos koncepcija yra patvirtinta, pripažinta ir užsienį pripažįsta jas, kiek man teko ir diskutuoti ir taip toliau, kad čia yra gan plati erdvė ir perspektyvi, dėje kai kurie veiksmai rodo visai priešingus vektorius. Tai reikia labai gerai pagalvoti.
Ar mes priimam dokumentus tam, kad juos įgyvendintumėm, ar tam, kad įmestumėm kažkur tai, na, į stalčius dabar ne, bet gal ir nedaug, bet kur nors paslėpiam. Na ir pabaigai tai aš norėčiau pasakyti, iš tiesų tai mes turėtumėm labai aiškiai apsispręsti, koks yra mūsų metodologinis požiūris, koks žiūros kampas į valstybinę privataus sektoriaus plėtrą. Kuriam atskiras sistemas, integralias sistemas, iš viso neturi būti, ar turi būti reguliuojama, kaip tada reguliuojama ir kokia bus valstybinio privataus sektoriaus plėtotės kontekste strategija. Jeigu mes neįspręsim metodologinių klausimų, o kalbėsim tik tai apie praktinius dalykus, tai aš manau, kad mes irgi dar ilgai paklaidžiosim ir gal truputėlį ir skėsim. Nes tai yra susitarimų reikalas, politinių susitarimų reikalas. Ačiū uždėmesi. Ačiū labai, Vilija, už pranešimą. Ir aš nematau kol kas pakeltų rankų arba pokalbių langetoje pasižiūrėsiu, kažkas tų pranešimų yra. Aha, tai čia tiesiog dar dėl diskusijų yra. Vytenis norėjo klausyti. Prašau, Vytenis. Tai kolegos, aš noriu visiems pranešėjams pirmiausia nuoširdžiai padėkoti. Taip pat stebiu čiatą, turiu na, tą pasikalbėjimą ir turiu iš ties vieną labai malonę pastabą, kuri man išplaukė iš mūsų bičiulės Žanos komentaro, kad reikia palikti tėvų piniginėms. Tai aišku, čia aš truputį iškart suklusau, ar čia socialdemokratas rašo. Bet jeigu taip, tai tada siūlyčiau, kad reikia labai vertybiškai padiskutuoti. Tai kolegos, mano klausimai, kaip matote, išplaukia labai paprasti. Visų pirma, mėla profesorė, mėla Vilija, ačiū Jums labai, nes Jūs padarėt puikų pranešimą ir Jūs iš tikrųjų pagrindėte mano paskutinę sentenciją, kad 40 straipsnis nustato labai paprastą konstitucinę normą. Valstybė prižiūri mokymo ir auklėjimo įstaigų veiklą. Tai jeigu valstybė prižiūri, mano tuomet klausimas iš konstitucinio preambulės imperatyvo. O tauta pasisakė, kad ji nori atviros, teisingos, darnios pilietinės visuomenės ir teisinės valstybės. Tai šitas imperatyvas darnios, teisingos ir pilietinės visuomenės yra valstybės prižiūrėjimo tikslas. Valstybė turi prižiūrėti, ar visos auklėjimo ir ūkdymo įstaigos, nesvarbu, koks profilis privatė ar ne, vis tik atitinka tikslą darnios, teisingos, pilietinės, visuomenės ir teisinės valstybės. Tai darni ir teisinga. Mano rankose kolegos labai gera knygelė, apie kurią Vilija, profesorė Vilija labai gražiai pasisakė, Sustainable Equality. Žana ir visi kiti, prašau atkreipdėmėsi. Čia yra Biblija progresyvių socialdemokratų šiai dienai. Biblija. Siūlau ją perskaityti. Dabar mano klausimas tada toks išeina. Tai jeigu konstituciniai imperatyvai apibrėžia ilgalaikį tautos tikslą, ar tai neturi atsispindėti įstatymuose, teisės aktuose, poįstatyminėse instrukcijose, vyriausybių veiklos principuose ir ministerijų reglamentas. Man buvusiam sveikatos ministrui buvo keista, kai aš atėjau į ministeriją ir paklausiau, prašom pateikti man 53 konstitucijos straipsnio išaiškinimą, kaip ministerija tą vykdo. Teisės departamento direktorė sakė, jūs esat pirmas ministras mūsų to paprašęs. Po to buvo du kreipimaisi į konstitucinį teismą ir aš vis tik tebevelėčiau kolegos ir analizuojantis ir lyginantis ir Liutauro ir kitiem norėčiau paprašyti, kai lyginat šalis narės, pamėginkit palyginti jų konstitucinės normas. Nes konstitucinės normas nėra lygios. O konstituciniai imperatyvai skirtingose šalyse turi būti skirtingai įgyvendinti. Tai Lietuvos konstitucinis imperatyvas man teigia. Aš parašiau dabar čia, aš matau ir mokyklų, kaip sakyti, jezuitų gimnaziją. Aš nesuprantu, ką tai reiškia.
Jeigu jėzuito gimnazija yra valstybės ir savivaldybės išlaikoma, tai tada aš skaitau, valstybinės ir savivaldybių mokymo auklėjimo įstaigos yra pasaulietinės. Gal galėtumėt man atskleisti šio konstitucinio imperatyvo santykis su pačiom įvairiausiam savivaldybėse esančiom, viena ar kita tikėjimo forma, besivadovaujančiom mokyklom. Jeigu konstitucinis principas labai aiškus, jeigu tai yra savivaldybės ar valstybės mokykla, tai yra pasaulietinė. Būkit geri, paaiškinkit man, ką tai reiškia. Aš liktai baigiau tą bendrąją tarybinę kalimo mokyklą ir aš esu labai patenkintas. Netoks jau kvailas pasirodžiu ir visiškai. Dabar antras principas. Asmenims iki 16 mokslas yra privalomas. Tai dabar, jeigu mokslas privalomas, ar tai reiškia, kad kokybė mokslo gali būti skirtinga? Jeigu mes žiūrime į tai, kad visi asmenys yra skirtingi, bet visi turi būti traktuojami lygiai, pradedant vaikų teisų konvenciją, baigia žmogaus teisų konvenciją, tai klausimas, kokybės problemas, ar jos gali būti kaip nors kitaip interpretuojamas, jeigu yra privaloma konstitucinė norma privalomumo iki 16 metų. Vadinasi, aš kaip tėtė turiu pasakyti, kolegos, Seimo nariai prisiekia vykdyti konstituciją ir aš toks buvau, kreipkitės į konstitucinį teismą. Man reikia žinoti, ar iš tikrųjų privalomas mokymas iki 16 metų taip pat suponuoja mintį, kad visi vaikai traktuojami vienodai ir kokybė yra užtikrinama ta pati. Nes jeigu kokybė ne ta pati, tuomet aš patenku į segregaciją. Tai ar mano klausimas, aš turiu sveiką protą ir skaitau truputį konstituciją. Ir dabar paskutinis labai įdomus dalykas, kad tose valstybinėse mokyklose, bendrojo lavinimo profesinėse, yra aukštesniosiose. Šiandien aukštesniosios vadinamos kolegijomis. Anksčiau vadinasi technikumais. Konstitucinė norma vienareikšmė. Mokslas yra nemokamas. Arba keiskim konstituciją, arba atsakykim į klausimą, arba neapsimeskim kaip tarybiniais laikais. Reiškia, tai šiuo atveju, kaip su nemokamu mokslu. Ir vidurinėse iki 16 metų, ar yra galimybė ką nors primokėti tėvams už būrelius, už tą, atsakykime aiškiai, nes konstitucijos net trys straipsniai nepalieka jokių abejonių. Kas kita, kolegos, kad prisiekus ginti ir vykdyti konstituciją, 141 Lietuvos pilietis net nesusimasto apie ją. Aš jau nekalbu apie tai, kad apie tai nesusimasto nei tėveliai, nei mokyklų direktoriai, nei savivaldybių specialistai. Tai kur ta mūsų konstitucinė doktrina yra? Nes konstitucija, kaip žinot, yra tiesioginis, vientisas ir tiesiogiai taikomas teisės aktas. Tai jeigu aš dabar tėvelis ir sakau, klausykit, bet man parašyta aiškiai, kad mokymas, ugdymas ir visa kita yra nemokamas viduriniai, kokią teisę jūs turite iš manęs prašyti priemoko? Atleiskit, kokią teisę? Aš manau, kad jūs neturite jokios teisės prašyti. Vadinasi, jūs turite teisę spausti valdžią ir 141 pilietį ir mūsų mokesčių sistemą, kad jį užtikrintų konstitucinius gėrius su jų finansavimu arba, kolegos, inicijuokim konstitucijos straipsnių pakeitimus. Aš manau, kad aš ginsiu šios straipsnius, už kurios 92-ais rašydamas konstituciją kovojau, ir dabar matau, kad jos reikia labai stipriai stimuliuoti konstitucinės diskusijas ir paskatinti mūsų kolegas Seime ir mūsų kolegas savivaldybėse ir mūsų bičiulius partijoje, diskutuojant apie konstitucinės normas, neužrimirš, kad jos dėja nukreiptos į šitą užrašą Sustainable Equality. Tai jeigu mes Sustainable Equality paliekam out of game, ir paliekame, nekreipiam dėmesio, o dažnai atsitinka taip, kad įvairiai ekspertai, nagrinėdami OECD, PSO ir taip toliau, jie nekreipia dėmesio, kad šalių narių konstituciniai principai yra skirtingi. Mano klausimas būtų OECD, kaip jūs galėtumėt man padėti išaiškinti mano Lietuvos Respublikos konstitucijos normas ir jų kontekste įgyvendinamosius mechanizmus, kurie vienaip ar kitaip yra kurti. Tai aš noriu užduoti jums klausimus, remdamasis va šitą mažą knygutę ir norėdamas gauti į atsakymus į tai, ar mūsų iš tiesų esama sistema atitinka 92 metų tautos referendumo konsensusą.
Ir du keliai. Arba mes judam ir įgyvendinti tai, arba siūlom keisti konstitucinį reguliavimą. Aš 17 kartų kreipiausi į konstitucinį teismą, būdamas Seimo nariu. Ir reikia pasakyti, kad 16 atveju laimėjau bylas, ypač aukštojo mokslo finansavimo. Galiu didžiuotis šituo. Nežinau, kaip toliau, bet pradinio ugdymo, bendrojo ugdymo ir taip toliau, kolegos, sustainable equality, mano galva, į šitą konstituciją yra įdėta. Tai ačiū, noriu gauti atsakymus į mano iškeltus klausimus. Pradedant nuo to, kad savivaldybių mokyklos yra pasaulietinės. Ačiū, Vytenė, iškelia klausimų, Vytenė, bet aš dar norėčiau vis dėlto pirmą pabaigti mūsų diskusiją, o paskui pakviesti pranešėjus atsakyti tuos klausimus, kai galbūt ir kitų pasisakančių kalbose bus pasakyti. Taigi, dar užsirašė Diana Jazukevičia, ne iš tokių, tai prašom Diana dalyvauti diskusijose, prisijungti. Labai diena visiems. Aš esu Diana iš akių švietimo pagalbos tarnybos, bičiulė esu. Aš esu praktikė, tai man atrodo, reiktų žiūrėti į priekį, nesigrėžioti atgal. Ir kas vadovauja, kas buria komandą, tiek privačios įstaigos, tiek valstybinės įstaigos. Pagalvokim apie tai, kokie žmonės ateina į tą komandą, į administraciją ir kas vadovauja įstaigoms. Ar žmonės tie, kuriems reikia keidės, ar žmonės tie, kurie iš pašaukimo ateina. Ne tik į privačias, bet ir į valstybinės įstaigas. Tai čia yra ir savivaldybių administracijoms, ir nacionaliniai švietimo agentūrai rimtas signalas, kad turi būti atrenkami žmonės tie, kurie iš pašaukimo eina į švietimą. Nes švietimas tas rytis, kaip ir kunigystė, kaip ir gydytojų, tai turi būti iš pašaukimo žmogus, o ne iš reikalo ar posto reikalaujantis. Tai mes turime taip pat puikių pavyzdžių ne tik privačių mokyklų, bet ir valstybinių mokyklų, kur ugdomi ir gabus, ir specialiųjų poreikių vaikai. Tai privačios mokyklos tikrai nėra blogis. Toliau dėl kvalifikacijos. Kai bus visose švietimo įstaigose išdiskutuota, ko jiems reikia, paklausta pedagogų, kur jie nori nueiti su kvalifikacija ir ko jie nori pasiekti, tai tada ir bus patenkinti jų poreikiai ir rezultatas kvalifikacijos bus tikrai geras. Ir tas jau yra daroma, bet vėlgi sugrįžtu, tai priklauso ir nuo komando švietimo įstaigos, kai yra atsižvelgiama, viskas einama nuo apačios į viršų, o ne atvirkščiai iš viršaus į apačią. Ir kai bus konkurencija, pritariu Vilijai, tarp privačių ir valstybinių švietimo įstaigų, tada ta problema apie elitizavimą ir privačias mokyklas tikrai bus išspręsta, kai ateis stiprios komandos į valstybinės įstaigas, ateis žmonės, kuriems rūpi švietimas, kuriems rūpi vaikai ir rūpi ateitis, tai tikrai valstybinės įstaigos puikiai ir sveikai konkuruos su privačiom įstaigom. Privačios įstaigos nėra blogis, jos yra gerai, reikia pasižiūrėti į gražius pavyzdžius ir privačių mokyklų, ir valstybinių. Toliau, mano nuomonė, įstaigose turi būti administracijos skaita ir atsinaujinimas ne tik vadovo, bet ir visos komandos. Tada bus rezultatas ir vaikams bus gerai ir eisime prie geros mokyklos koncepcijos. Tai tiek trumpai. Ačiū. Ir dar norėjau pasisakyti Žaną, anksčiau buvo prašyti, tai Žaną Andrejevą, ar kalbėsite diskusijose? Žinokit, pas mane labai stringa ryšys, bet buvo paminėta mano vardas, aš tikrai kažkaip truputėlį suglumusi, taip atrodo, pasirodo, privačių mokyklų rėmimas yra nelabai socialdemokratiška, bet manau, kad vis dėlto kiekvienos pilietis Europos Sąjungos turi teisę į pasirinkimą. Tai va tik tiek, ačiū. Gerai. Ir dar aš reikėtų. Violeta Lisauskinė, ar jūs norėtumėt pasakyti keletą žodžių apie nevyriausybinių organizacijų pavyzdį? Pirmiausia, tai aš norėčiau padėkoti. Padėkoti, kad esu ir galiu girdėti apie tai, ką jūs šiandien kalbat. Kelis kartus buvo paminėta mūsų mokykla.
Tai pirmiausia, tai norėčiau, kad būtų visos privačios mokyklos atskirtos. Jos yra dviejų kategorijų. Vienos yra katalikiškos, kitos ne. Ir katalikiškos mokyklos, katalikiškas mokyklas ir jų finansavimą lemia susitarimas su Šventuoju Sostu. Yra valstybės, Lietuvos valstybės sutartis su Vatikanu. Ir čia šiek tiek keičia finansavimą. Negaliu kalbėti apie jėzuitus, bet jėzuitai irgi yra lygiai taip pat katalikiška gimnazija ir ji lygiai taip pat, kaip ir mano gimnazija, gauna ir valstybinės lėšas, ir gauna lėšas iš tėvų. Na, kalbant apie savo mokyklą, tai tikrai mes turim 30 eurų įnašą, tėvai moka mums įnašą, už ką dabar moka, jeigu sakytų, tai ar čia kokybė gerina ar negerina. Mes labai lengvai pasilyginam savivaldybės lėšas, kurias gauna ūkiui, kurios skiriamos, jos yra žymiai didesnės, negu mano mokinys gauna besimokydamas katalikiškoj mokykloj. Todėl mes labai gražiu sutarimu su tėvais nusprendėm, kad mes tėvai moka po 30 eurų padengti kai kurias išlaidas mokyklos. Taip atsirado daug tokių palengvinimų. Ir visų pirma, atsirado palengvinimai specialiųjų poreikių vaikams. Nes mes jų turim 17 procentų, virš 100 tokių vaikų. Mes ta pati mokykla buvusi Versmės valstybinė mokykla. Kai mes buvom valstybinė mokykla, tai labai sakau tiesiai, mums ištisai buvo priekaištaujama, kodėl jūs turite tiek daug vaikų, kodėl jūs juos priimat, jūs patys kalti, kad jums maža finansavimo, kodėl jūs čia dabar katalikiški ir panašiai. Taigi, 2010 metais mes tapom, išėjom iš savivaldybės ir tapom VŠI Versme mokykla. Ir tada tėvai galėjo mums padėti vaikams specialiųjų poreikių pritaikyti įvairius dalykus. Tai įvairias priemonės, klases ir kompiuterių mums reikėjo. Nes dabar tai, ką, nes valstybinė mokykla gauna dabar daugiau lėšų specialiųjų poreikių vaikui, negu vaikas besimokydamas mano mokykloje. Nes mes negaunam specialiosios dotacijos skirtos specialiųjų poreikių vaikams. Mums dengia tėvai bendru sutarimu. Ir beje, socialiai remtinų šeimų vaikai mūsų gimnazijoje nemoka nieko. Yra katalikiška mokykla ir bendru sutarimu su tėvais tokie tėvai nemoka nieko mums. Apie kokybę kalbant, tai tikrai labai skirtinga kokybė, kaip mes ją suprantam. Vienam kokybė vienokia licėjui, kitam kokybė yra kitokia mūsų, pavyzdžiui, mokykloje, kur mokosi įvairių poreikių vaikai. Vienam kokybė, kad vaikas turės šešetuką ir jis bus parengtas gyvenimui ir jis pasieks tai, ką geriausiai moka. O kitam yra kokybė, kad jis įstos į kažkokį universitetą užsienio valstybei. Tai tikrai šiandien sunku kalbėti apie programas, apie vaikų kokybę, bet kartais jūs esat visi politikai ir jūs kuriat politiką, įstatymus, pagal kuriuos mes praktikai dirbam šiandien. Ir kartais man, kaip praktikai gaunančiai įstatymus, gaunančiai švietimo ministerijos įsakymus, labai labai norisi, kad kažkas tai iš ministerijos, iš politikų ateitų ir padirbtų pagal tuos įstatymus gimnazijoje, mokykloje, pradinėje mokykloje. Pagal tuos pačius įstatymus, kas yra sukurta. Tada kitaip atrodytų tas pats finansavimas, kitaip atrodytų ugdymo programų turinys ir panašiai. Bet nepaisant to, per tą 10 metų, kiek mes tapom nebe valstybinė mokykla, mūsų specialiųjų poreikių vaikai atsiduso. Mes esam galbūt viena iš tų mokyklų, kuri turi daugiausiai specialiųjų poreikių vaikų. Bet kokybišką ugdymą mes galėjom jiems suteikti tik tapus nevalstybinę mokyklą. Paradoksas, bet šiandien taip yra. Tai ačiū. Matom įvairių pavyzdžių iš tikro ir valstybinių ir nevalstybinių mokyklų kokybės. Ir dabar aš, kadangi jau pasisakančių diskusijos, tai kaip ir nėra, buvo kelias. Yra. Neužsirašė. Aš ranką pakėlęs esu. Aha, atsiprašau, nemačiau. Šau, Vitenė.
Tai, mėla Violeta Ališauskienė, ačiū Jums labai dėl Jūsų pastebėjimo dėl katalikiškos mokyklos. Tik aš noriu pasakyti, kad nepriklauso mane to, kad yra Lietuvos sutartis su Vatikanu. Turbūt sutiksite, kad Lietuvoje nėra valstybinės religijos. 43 straipsnis tą teigia. Antra, vadinasi, Lietuvoje galėtų įsikurti ir islamo mokykla, ir pagoniška mokykla, ir kokias tik nori. Tada klausimas rėmimo valstybės. Matot, nesirėmimas, aš nežinau, ar jūs disponuojate tais pačiais buvusiais valstybiniais pastatais, čia kas kita, nesigilinsiu tą klausimą. Bet šiuo atveju aplamai aš kalbu apie tai, kur buvo valstybinės mokyklos ir jos tapo, kaip pavyzdžiui, Antano Vienuolio vidurinė. Mano vaikai mokėšiai turėjo pakankamą didelę 8 metų patirtį, tai, bet čia tik to. Bet visų pirma, noriu taip dėmesį, kad kadangi valstybinės religijos nėra, tai šiuo atveju ir mokymas, ir mokslas turėtų būti universalus ir iš tiesų turėtų atkreipti dėmesį, kadangi mes siekiam darnios pilietinės visuomenės, teisinės visuomenės, tai šitie principai turėtų būti universalus, nepaisant kokia religinės pakraipos mokykla, ar islamo, ar katalikiška, ar pravoslavo, neturi jokios reikšmės, yra konstituciniai imperatyvai. Dabar truputį vienas pastebėjimas apie tą vadinamą konkurenciją tarp privačių. Ir šiaip man taip niekaip nepagaunu atveju, kaip galima gydyti ligonį konkuruojant. Paslaugas teikti galima konkuruojant, aš kaip medikas profesionalas žinau. Bet kai aš gydau ligonį, aš jį gydau iš širties ir visiškai konkurencija man negalioja. Ir ūkdyme turbūt varžybiškumo principas ir taip toliau jis yra. Bet kai mes kalbame apie konkurencingumą, rinkos elementą, rinkos jėgą, tai atminkim, kad tai yra labai pavojinga tendencija viešajam sektoriui, ypač ūkdymo sektoriui. Juk niekas neneigia, kaip sakyti, žmonių iniciatyvų ir taip toliau, bet tik tai gink dieve ne konkurencingumo elementas, nes jis beje yra rinkos ekonomikos elementas, kuris viešajam sektoriui pridarys be galo daug bėdų. Ir lygiai taip pat tiek dėl žana, ne dėl žmonių pasirinkimo, bet jeigu žmonių bus pasirinko pagal tėvų piniginę, va tada bus blogai. Tada jau iš karto įvedat turto elementą, nes kieno piniginė storesnė, tas vadinasi ir pasirinkimą turi didesnį. Tai siūlau be galo detaliai nagrinėti tą sustainable equality koncepciją, kuri, mano nuomonė, Lietuvos konstitucija yra įtvirtinta vienareikšmiškai. Bet iš šitų diskusijų aš matau, kad mums reikėtų iš tiesų išnagrinėti bent 14 konstitucinės straipsnių ir kaip jie turėtų integruotis į švietimo, ūkdymo ir mokymo programas ir į tai, kad mes iš tiesų pasiektumėm tos nuo tokio keisto tikslo darnios teisinės, pilietinės ir teisingos visuomenės. Sunkus klausimas, kolegos, sunkus klausimas. Ir aš manau, kad ši diskusija mums padės inicijuoti toliau, jeigu mes matom, kaip profesorė teisingai pabrėžė, kad equity ir equality, tai visiškai ne tas pats. Tai, o aš manau, kad mes turbūt siekiame, kad mūsų visuomenė būtų pilietinė, teisinga ir turėtų supratimą apie tą tvarę kaip lygiaverčių žmonių visuomenę. Juk finale išėjus abiturientui iš mokyklos mes turime žinoti, kad pas jį yra ir pilietinės teisės supratimas, ir solidarumo supratimas, ir visi kiti dalykai pilietiniai, be kurių visuomenė susvetimės. Ir dabar mes imamės už galvų, kad Lietuvoje susvetimėjimas ir desolidarizacija yra milžiniško laipsnio. Aš čia nenoriu cituoti Liutaurą Gudžinską, jis man pateikė tyrimus. Tai kur mes atsidūrėm po 30 metų? Todėl yra, tai ne tik yra švietimo segmento problematika, tai yra milžiniškas mūsų visuomenės solidarumo ir tvermės problematika. Bet jeigu mes turime dabar šitokią didžiulę turto skirtumų ir visą šitą košę, kurioje esam visą pagal visus rodiklius, esam treti ar ketvirti nuo galo Europos Sąjungai po 20 metų integracijos, vadinasi, kažkas negerai su daugeliu komponentų, bet aš stebiu keistą dalyką. Konstituciniai principai visada lieka šone. O aš manau, kad net ir konstitucinių žinių įtraukimas į mokyklų ugdymo programas yra tiesiog būtinybė. Nes šiandien mes išleidžiame visuomeniai žmonės, kuriems konstitucija iš vis negalioja. Tai aš tik taip trumpai dovanokit ad hoc. Ačiū labai. Gerai, tai aš matau, kad Algis Vaičeliūnas norėtų tarti žodžius.
Jo, tai aš gerbėmiai pirmiausia noriu padėkoti visiems pranešėjams, kurie sutikot kartu su mumis pasidalinti savo žiniomis, išvalgomis ir tikrai buvo labai geri pranešimai ir labai įdomu, tik manau, kad davė tikrai visiems naudos ir pamąstymo apie nuo ateičiai ir aš manau, kad ir ateityje mes toliau tęsim šią temą diskusijas tam, kad tai virstų kažkokio tai kūno, ne tik apsikeitimo nuomonėmis. Aš noriu atkreipti galbūt savo dėmesį į tai, ką sakė Vytenis. Iš tikrųjų, jis yra teisus, kad konstitucija yra mūsų pagrindinis įstatymas ir mes privalom valstybei vadovautis jų ir daitysta, kad jau būtų vadovaujamas, o jeigu ne, tai reikia šiek tiek peržiūrėti konstituciją ir keisti. Tačiau, gerbiamas Vytenis, aš noriu atkreipti jūsų dėmesį vien tokį labai įdomų faktą. Pagal savo 36 metų buvusios mano profesijos tarnybos vietas man teko tarnauti įvairiuose pasaulio šalyse. Ir Rusijoje, ir Lietuvoje, ir Estijoje, ir Kanadoje, ir Vokietijoje. Ir taip nutiko, kad mano šeima važiavo su manimi ir mano vaikai, tik vienas, tik kitas, turėjo galimybę mokytis įvairiuose mokyklose, gimnazijose. Ir ką galiu pasakyti, kai grįždavome į Lietuvą, visada vaikai pasakydavo, tėti, kažkas tai pas mus Lietuvoje su mūsų švietimo sistema ir galbūt daugiau su psichologinė aplinka mūsų mokyklose. Ir nesakysiu, kad yra kažkas ne taip, bet yra kitaip negu visur kitur. Netgi palygindami savo buvimą ar mokymąsi Belgijoje ar Vokietijoje ir Estijoje, tų panašumų būdavo daug daugiau negu Lietuvoje. Ir aš pats dirbdamas daug metų mokymo įstaigoje ir vadovaudamas joms, iš tiesų tą klausimą visą bandydavo rasti atsakymą ir man iš tikrųjų sunku. Ir turbūt čia neatsakyčiau, nes galbūt mes lietuviai esam truputėlį kitokie, gal mūsų vaikai yra kitokie mūsų mokyklose, gal kažkas tai irgi kažkas ir ne taip. Tai supranta, dabar kalbant apie konstituciją, vis dėl to, Vytenė, atsakymas mano būtų toks, mes laikysimės konstitucijos ir mūsų Lietuvos žmonės, kurie augina vaikus, laikysit konstitucijos tada turbūt, kada tų privačių mokyklų ir gimnazijų nebebus poreikio. Nes kada valstybė neužtikrina aukštos kokybės ugdymo ir mokymo mūsų vaikų, tai žinoma, kad tie tėveliai visi, kurie turi uždirbo, netgi gaunantys vidutinės pajamas Lietuvoje, jau išgali juos atiduoti tos vaikus į privačias mokymo įstaigas, kur yra šiek tiek kažkas kitokio, ar tai būtų amerikietiška, ar tai katalikiška mokykla ir taip toliau. Tai aš manau, kad mums reikia galvoti ne tik apie konstituciją, vadovautis konstituciją, bet pirmiausiai politikai, sėdinti Seime, vyriausybė turi peržiūrėti ir daryti viską, tai yra ir per biudžeto didinimą, per atlyginimų galbūt didinimą mūsų mokytojams, auditojams, darželių, auklėtojams ir toliau, kad jie tikrai atiduotų dušę, keisti mūsų sistemą pačią, mūsų požiūrį ir kad mūsų vaikai gautų ten pačios geriausios, aukščiausios kokybės žinias. Tai tada turbūt ir to poreikio nebereikės ir visi tėveliai sakys, ką man siūti savo vaikus į privačias, kada tikrai jie gauna tą žinias ir išugdomi yra puikiausiai viešasias paslaugas teikiančiose savivaldybėms ar valstybėje priklausančioms mokymo ir ūkdymo įstaigoms. Ačiū, Algi. Ir aš dabar norėčiau pakviesti kiekvieną pranešėją. Matau, kad Liutauras irgi ranką pakėlęs yra. Tarti po vieną minutę savo repliką, nes buvo pakelti keli klausimai, tai pirmiausia privačios valstybinės mokyklos santykis, buvo paliesta Vytenio fundamentalus klausimas apie mūsų švietimo sistemos atitikimą konstitucijai, taip pat buvo, čia daugiausia gal tame pokalbių lange, kalbama apie kvalifikacijos kėlimo sistemą ir dar visi tokia diskusija, dėl tyrimų, švietimo tyrimų. Tai galbūt pranešėjai po vieną minutę pasisakytų ir galėtų tos klausimus kažkaip paliesti. Ačiū. Tai gal pradėsim nuo iš eilės, nuo Giedrės tada. Gerai, ačiū, aš pasistengsiu neviršinti laiko.
Tai ačiū visiems pranešėjams ir ką aš norėčiau pasakyti, reiškia, aišku, fundamentalus konstitucijos rėmimas ir žinių teikimas vaikams, jis yra vykdomas, yra pilietinio ugdymo pamokos, tik tai tiek, kad jas išklausę vaikai, integruota yra ir konstitucijos žinios, nuo to netampa aktyvesni ar labiau pilietiški visuomenėje ir savanorystėje. Tai vienas dalykas yra vykdyti konstituciją, kitas dalykas – švietimas, koks jis bebūtų, kaip mes jį bekritikuotumėm ir kritiškai bežiūrėtumėm. Legatum instituto duomenėmis yra 25 vietoj, sveikatos sistema 84 vietoj. Vadinasi, tam reiškia, tam sektoriu ne viskas yra prastai, o privačios mokyklos tame tarpe irgi, va, Violetos pavyzdys rodo, kad gali būti puikios. Ar Melkio mokyklos pavyzdys, ar Guliverio mokyklos, tai socialdemokratam dabar bandyti kovoti su to sektorium tikrai nelinkėčiau. Aišku, aš sutinku su komentarais, kad yra tyrimų, bet jie yra selektyvus, nes ir nes ir kai kurie universitetai yra tam tikros pakraipos, bet aišku, kad mūsų Respublika iki šiol nevykdo ir neprižiūri švietimo sistemos ir nėra vieningos švietimo sistemos rodiklių stebėsenos ir tvarkos, kurios va taip siekia Vilija, siekdama to tarppartinio susitarimo pasirašymo dėl švietimo. Tai aišku yra skandalinga. O pasitikėjimas, kad mūsų yra 156 vietoje, tai čia įrodo, kad mes ir nepasitikim vieni kitais, ir intrigos vyksta ir partijų viduje, ir tarp partijų va, švietimo tos nepasirašymas susitarimų. Ir čia aš manyčiau, kad jūs turite rodyti tikrai tą didelę lyderystę, žiūrėti, kad švietimą, kad būtų sudarytas lygio starto galimybės ir ten ta vizualizuota Vilijos skaidrė labai gerai parodo, kam reikia taburėtės ir kad vienintelė Lietuva iš beveik visų Europos šalių nesutiko ir neįtvirtino pozityviosios diskriminacijos principo. Tas yra irgi pavyzdys, nes vienintelė Violetos dar kelios mokyklos gali remtis, kad tikrai vykdo įtraukų jūgdymą. Kitos mokyklos iki šiol šalinas ir bijo kitokių vaikų ir o tiem kitokiem atėjus neveltumės galim didžiuotis nebent patyčiomis ir didėjantį savižudybių skaičium. Tai čia aš manau, kad jūs turite puikią starto galimybės rodyti lyderystę visom kitom partijom ir kovoti už lygias galimybės kiekvienam vaikui, už lygias galimybės kiekvienam studentui. Tai iš to linkiu ir tikrai sveikinu, kad esate vienintelė politinė jėga pažymėjusi tarptautinę švietimo dieną, kurią ir įtvirtino Jungtinės tautos. Ačiū Giedre ir ačiū už gražius žodžius. Tai dabar toliau Liutauras. Sakant, dėl atitikties konstitucijai, kokie čia klausimai yra galbūt probleminiai, tai matyt, išskirčiau papildomų priemokų klausimą. Jis tikrai yra svarstytinas, bet dėl tos priežasties ir patraukė dėmesį apie Švedijos atvejus, jame papildomų priemokų nėra. Tai čia, aišku, viskas ryšiasi su taip pat su finansavimo švietimo sistemos, esant geram švietimo sistemos finansavimui, atitinkamai ir tas galbūt ir bendras mokyklų lygis kiltų ir nebūtų galbūt ir poveikia toms priemokoms. Taip pat norėčiau pakomentuoti dėl religinių mokyklų. Aš esu pats pabaigęs jėzuitų gimnaziją Vilniuje. Ir pritapau toj mokykloj ne dėl prestižiškumo. Aš pasišėjau iš Antakalnio gimnazijos, kur ten mokėsi ir labai garsių tėvelių vaikai. Taip pat ne dėl mokymo kokybės labiau, o labiausiai tai dėl sukurtų santykių. Ten labai buvo skirtas didelis dėmesys vaikų socialiniai atsakomybei. Mums reikėjo, pavyzdžiui, nešti sriubą, ten kiekvieną mėnesį kažkokią tai dieną nešti sriubą seneliams vargstantiems kažkur tai Vilniaus rajone, eiti į ligoninės atlikti praktiką ir panašiai. Tuo metu tose vadinamuose valdiškose mokyklose to nebuvo, aš kaip suprantu, vėliau galbūt tas šiek tiek plėtėsi. Ir jau taip pat tas tam tikras devizas, kad svarbu ne žinios svarbu, bet labai svarbus ir
ir geras, ir draugiškas, solidarus elgesys. Tai kartais iš tikrųjų tos nevalstybinės mokyklos pateikia įdomių tų variantų ir šiek tiek paįvairina tą mokymą ir per įvairovę iš tikrųjų galima pasiekti įvairių įdomių dalykų. Tai aš sakyčiau, ten yra pasaulietinė mokykla, bendras ugdymas yra pasaulietinis. Manau, kad ir kitose katalikiškose mokyklose taip yra tikybos pamokos ar ten šventos mišios, bet čia pagal tą patį konstitucijos tą tekstą, kad jeigu tėvai pageidauja, kad vaikai eitų tokią mokyklą, tai yra tam tikras būtent tikybos pamokos, bet tai tik tai tiek, o visa kita yra pasaulietinis ugdymas. Dėl, man atrodo, kolegijų čia reikėtų matyti atskirą diskusiją daryti, tai yra tikrai svarbus klausimas, turim tą binarinę aukšto mokslo sistemą, bet kadangi dabar kolegijos yra aukštosios mokyklos, aukštesnysis tas sluoksnis išnyko, tai kaip ir nematau tiesioginę prieštaravimą konstitucijai, bet čia aš būtų labai įdomi Rimanto Vaitkaus, man atrodo, tiesiogiai dalyvavusi tose procesuose įžvalgose tikrai būtų gal visai verta padaryti diskusiją. Ačiū už dėmesį ir pakvietimą dalyvauti. Aurė ir Alfonsai vieną minutėlę. Apibendrinant, aš norėčiau pastebėti, aš norėčiau pasakyti, kai yra toks labai didelis neatitikimas daugelį šalių tame tarpe iš šitą pačią švedėje, tarp piliečių lūkesčių ir valdžios, nesvarbu, kokį ten būtų veiksmų. Bet absoliuti dauguma rinkėjų yra už viešąją švietimo sistemą ir prieš privačios mokyklos, toj pačioj švedėje. Nu, o valdžia daro kitai. Antra, privačios siekiančios ir nesiekiančios pelno mokyklos akivaizdu turi būti efektyviai reguliuojamos ir valdomos. Tam atarp ir jų finansai. Nes regulation and governance could be effective. Trečia, konkurencija paremta rinkos principais arba market-based principus nėra tinkamas sprendimas švietimo sektoriui. Čia ne mano išvarda. Visų ekspertų OECD, kad mokyklos neturėtų konkuruoti savo testų rezultatais, ypač 10% geriausiai mokinių susirbenčios mokyklos sulikusių. Tas pas mus yra visų aktūdas. Ir pabaigai labai stipriai noriu pakviesti visus tą, ką pasakė Vilija. Daugiau dėmesio įkvyti, lygivertės, teisingos galimybės, o ne tik įkvulyti, ne tik lygybė. Ačiū, Alfonsai. Ir dabar Vilija vieną minutę dar. Taip, tai aš nuo metodologijos pradėsiu. Yra du dipoliai. Arba sistema tarnauja žmogui, arba mes aptarnavom sistemą. Per visus biurokratinius dalykus yra labai didelės nuokrypos, kad mes puolam aptarnauti sistemą, kad jinai būtų. Reiškia, mes turim labai gerai peržiūrėti toliau. Jeigu tarnauja žmogui, tai atsiras ir įtraukusis ugdymas, o ne tik tai bus akcentuojama specialiųjų poreikų vaikų integracija, bus ir įvairios alternatyvos. Aš turiu omeny didaktinės alternatyvos, mokyklų įvairių alternatyvos ir taip toliau. Aš turiu omeny didaktinius aspektus. Dabar toliau, dar vienas dalykas. Laukia nacionalinis susitarimas. Aš esu deleguota į nacionalinį susitarimą nuo mūsų frakcijos. Tai mes turėtumėm irgi susidėlioti taškus, ką reikėtų į nacionalinį susitarimą sudėti. Puikiai mes žinom, kad tas susitarimas idėja buvo iš Vilniaus universiteto Consilium Educationis, kur švietimiečiai ir tėvų organizacijos inicijavo. Paskui ten blaškėsi. Ir dar vieną dalyką noriu pasakyti, kad iš tiesų turėtume mes susidėlioti labai aiškiai viziją ir žiūrėti ir ieškoti kelių, kaip ją įgyvendinti. Nes šiandien dienai labai tokie pabiručiai yra. Tikrai mūsų pamastamai ir tai neveda prie nieko gero. O juk kai viziją turi, kažkaip tai ją ir įgyvendini, kaip ir gyvenime. Ačiū labai. Ačiū visiems ir ypatingai renginio organizatoriams. Ačiū labai, Vilija. Ir baigdamas šitą mūsų diskusiją, tikrai noriu pirmiausia padėkoti Juozui Olekui už galimybę mums susitikti virtualioje erdvėje, pasinaudoti jo biuru, kad šitą diskusiją vyktų. Algiui labai ačiū, kuris čia organizavo labai daug. Ačiū mūsų
tiem organizatoriam ir taip pat pirmiausia ačiū pranešėjams, nes iš tikrųjų jūs daug įdėjo darbo ir tie pranešimai buvo įdomus. Aš noriu pasakyti, kad visa mūsų konferencija yra įrašyta ir tikrai galėsim prisijungti ir pasižiūrėti, ypatingai tie, kas negalėjom žiūrėti skaidrių kai kurių duomenų, bet ten buvo tikrai labai įdomus ir samus duomenis. Aš ir pats nespėjau kažką sureaguoti. Na, diskusija nėra tam, kad atsakytume į visus klausimus, bet aš tikiu, kad tos dvi popietės valandus, kurias mes čia praleidome virtualioje erdvėje, diskutuodami, kas svarbia visuomenės sritimi, dėl tos svarbios visuomenės srities švietimo, tikrai labai buvo naudinga. Tai aš manau, kad tai nėra paskutinė diskusija, kad mes dar kalbėsime ir kitais aspektais ir iki naujų susitikimų. Tai Stepono Kairio fondo vardu, aš dėkoju visiems dar kartą ir noriu paprašyti, kadangi iš tikrųjų labai daug bičiulių susidomėjo ir aš skaičiau, man asmeniškai rašė laiškus, kad kada bus tokios tematikos diskusijos, būtinai informuokit, pakvieskit, kadangi čia jūs turbūt pakvietit persiunti savo švietimiečiams pakvietimą, kad prisijungtų. Tai aš noriu padėkoti ir noriu paprašyti jūsų visų, jeigu pas jūs kiltų minčių, kurios turi būti išdiskutuotos, aptartos ir paverstos kažkokiu tai kūnu, kadangi vis dėlto Stepono Kairio fondas kartu dirba su Socialdemokratų partija, mes turim savo frakciją, mes turim Viliją Targamadzę, kuri gali tą mūsų produktą išdiskutuotą paversti kūnu, nebent pabandyti frakcijoje Seime, tai tikrai mėly pranešėjai ir visi dalyviai, rašykit man ir tikrai mes organizuosim ir kad mūsų švietimas taptų geresnis, kokybiškesnis ir atitiktų, kaip Vytenis sako, mūsų konstitucinės normas. Sėkmės visiems ir ačiū. Visą, sėkmės.